Sveiki, sugrįžę dar vieną PWS epizodą, jau senai besimatėm, nors dvi savaitės praėjo, kada neįkėlim. Ei, žinot ką, aš jums kai ką pasakysiu, jog mūsų draugai, Zaira, turi parengę dar geresnį pasiūlymą negu prieš tai. Seniau mes sakydavom, jog suteikė 30% nuolaidą, dabar suteikė iki 81% su mūsų kodu PWS. Nulėkite ten, panaudokit mūsų kodą PWS, o ką jie daro, jums yra tikriausiai klausimas. Jie gali jums padėti susikurti internetinį puslapį. Mes toj pas jų persikelsim, viską pilnai parodysiu, kaip mums išėjo. Jūs ten galite susikurti internetinę parduotuvę. Jūs ten galite, tarkim, pradėti rašyti blogą, jeigu norit. Jūs galite, tarkim, kaip mes, talpinti savo podcastus. Lėkite ten, susikurkite savo internetinį puslapį. Labai lengva viską redaguoti, nes jie turi jau sukurtus šablonus. Jūs išsirinksit tokio, kokį jūs mėgstat. Jeigu jums jis nepatiks, tai atsiminkit, jog jūs jį dar galite redaguoti. Pridėti tekstą, pridėti paveiksliuką. Nereikia turėti kažkokių programavimo žinių, jo galėtum susikurti puslapį. Ten viskas labai paprasta, su geru customer supportu, su visko, jeigu kažko nežinosit, parašykit, jie jums atrašys. Dar kartą primenu, mūsų kodas PWS, panaudokit jį, galėsit gauti nuolaidos iki 81%. Ir viskas, o dabar lėkime į epizodą, nes bus labai kietas epizodas. Labai senai nedėkojam savo Patreonam, savo remėjams visiems, tai labai ačiū jums, kad leidžiat tokiu laiku vis tiek daryti turinį. O šiandien pas mus yra žmogus, kuriam visas miesto duris yra atviros, tai yra mūsų mėgstamas meras Remigijus Šimašius. Tai sveiki, Remigijau. Sveiki, tai labai malonu, jeigu atvykot. Dar tiek taip nepristatinėjo, kad visos duris atviros. Nežinau, ir visos užeitų norėtųsi. Ja, ir kiekvieno epizodo pradžioje mes turim tokią tradiciją pralaužti po vieną šaltą, šiuo atveju tokį drungną. Ir ant trijų tada. 3, 2, 1. Super. Turiu pasakyti, kad gavus ant vieno, ne ant trijų. Tai čia klasika. Tai čia klasika, čia yra mūsų klasika, dėl ko žmonės mus ir mėgsta, nes nuolat darom klaidų ir prikalbavom nesąmonę. Tai kalbant apie tas duris iš karto, nes yra toks mitas tarp mūsų klausytojų, tarp mūsų, kad meras gauna miesto raktą. Ar čia yra tiesa ar ne? Dabar, tiesą sakant, galvoju vis tiek, kadangi mero esu 5,5 metų, tai gal ir buvo ten tos simbolikos kažkokios, kad simbolinė raktą kažkai galvo, bet jau užmiršau. Šitas didelis raištis mero yra ne šitas, yra toks. Ir šitas, ar ne? Yra toks, labai sunkios grandinės, kurios aš nelabai mėgstu, tiesą sakant, užsidėti, bet vieną kartą per metus visą laiką užsidedu, tai yra per Kristoforo apdovanojimų įteikimą. A, gerai. Dar kartais būna per garbės piliečių įteikimą, nes būna tokių gražių renginių ir na, dar kokį tos porą kartų per metus pasitaiko. Nes čia yra netgi tarp komikų, tas bairis, kad tarkim nuvažiuoji kokį mažesnį miestą, kad padarai kažką gero, gauni raktą miestą. Nu, kaip jau meras. O su tom grandinėm, tai kitas dalykas apie mažesnius miestus, tai jos pas mane tikrai sveria, taip užsideda, ten reikia pasireguliuoti, bet aš pastebėjau, kuo miestas mažesnis, tuo grandinės. Tuo didesnė grandinės. Geras. Dabar vat, yra toks kalėdinis laikotarpis ir tikriausiai yra sunkiausias, būtent kalbant apie kalėdų eglutę. Daug žmonių susilaukia visokių komentarų ir šiaip taip toliau. Kodėl toks didelis biudžetas vis laik yra kalėdiniai glūtai? O koks biudžetas? aš dabar galvoju, bet jeigu manęs dabar paklausime, pasakykit tiksliai, kiek kainavo kalėdų glūtai, turbūt net nepasakyčiau, nes tai yra susijęs su visų miesto papuošimu. Ir tai nekainuoja tiek daug ir palyginus su mažesniais miestais, tai na, šiek tiek daugiau kainuoja, bet per capita, jeigu išskaičiuotų, tai mes mažiau išleidžiam negu rajono centrai, tiesą sakant. Ir šiaip apie biudžetą, jeigu kalbant, na, man pačiam yra tokio jausmo, bet pažiūrėjau, šiemetinė glūtė, nu, žiauriai graži, bet visą laiką man tas jausmas yra, ar čia tikrai tose glūčio lenktynės yra tai, kur reikia dalyvauti. Taip. Ar tikrai reikia dėti pinigus ten, ar nėra kur kitur to meno laužti. Ir viena vertus, man atrodo, kad užtektų ir paprastos glūtės paprastesnės. Kita vertus, kaip prieš kelis metus kėlėm klausimą, kaip, vat, tamsiu metu, gruodžio mėnesį, ten sausio pritraukti turistus į Vilnių. Nu, šiemet kitokie metai, bet apskritai, nu, kaip čia atvažiuoti? Tai ta kalėdų eglutė, nu, žiauriai didelį vaidmenį suvaidino, nes keli metai iš eilės, bet išskyrus šituos, turbūt 4 metai iš eilės, gruodžio mėnuo buvo didžiausio turistų skaičiaus augimo mėnuo tarp visų mėnesių 12. Ir kalėdų eglutė iš tikrųjų vaidino čia milžinišką vaidmenį. Čia tas na, nusipirkimas dėmesio tarptautinės žiniasklaidos labai pavyko šitą vietą. Man atrodo, kad daug pridėjo tas miestelis pats aplink ekrane, nes jo nebūdavo seniau dar ten 5 metrų atgal 4. Nu, čia apskritai dar tokia istorija yra, nes kalėdų miestelis visą laiką asocijuojasi su karšto vyno kvapu. Taip. Ir tas karšto vyno kvapas, aišku, paskutiniai metai buvo, kai valstiečiai visai uždraudė, tai buvo labai, labai liūdna iki naujų metų buvo, dabar jau vėl bus galima. Bet prieš tai ten buvo tipo negalima dėl to, kad šventorius, katedra ir taip toliau. Tai mano vienas iš tokių, nu tikrai ne pirmasis darbas.
bet prieš, kaip tapo mero, prieš pirmasis mano kaip mero kalėdas, tai jau su vyskupu šnekėtis ir derėtis, kad būtų šalia kitų dalykų ir apie karštą vyną, tai mes labai gražiai susidarėjom, nes ten kalėdo glūtė stovė teisiškai ribos tarp miesto ir bažnyčio žemės. Aišku. Tai mes sutarėm, kur bažnyčio žemė, tai ten nebus karšto vyno, kur miesto žemė, ten bus. Tai tokia linija buvo užbrėžta. Bet bažnyčiai geria vyną irgi, ta prasme, tai... Ai, viskas tvarkoja. Mes sutarėm, iš tikrųjų, padarėm tokį susitarimą su vyskupu ir manau, kad labai, labai logiškai, sakom taip. Karštas vynas, jeigu čia kyla klausimo, ar nebus kokių ten, nežinau, nesusipratimų, kažkokių ten girtų ar dar kas, ko garantuoju, kad bus dar geriau negu būdavo ir iš tikrųjų taip atsitiko. Jokių konfliktų nuo to laiko nebėra. Viskas yra ramu, gražu, gerai, nu ir kažkaip paskui kitais metais jau važiavom toliau ir labai tas labai tikrai gerai mėgstavės. O kaip šiemetinės eglutės, va toks irgi klausimas buvo, ar iš vis reikėjo to renginio, to viso, nes, nu, ta prasme, aš irgi asmeniškai piktinuosi, kad... Taip, mes šiek tiek diskutavom, ar reikėjo eglutės, eglutės tai reikėjo, eglutė tai galbūt sikas būna, bet reikėjo ar to renginio. Iš tikrųjų tai nereikėjo, kaip paprastai šnekant, ir mes vėlgi... Kadangi nu, paskui žiūrėjau, kur kiti įžebinėjo miestai po to, irgi darė tas išvadas, jau kažkaip įžebė prieš ten tos visokius oficialius paskelbimus, dar kad būtų kuo mažiau dėmesio, mes irgi iš tikrųjų net nedarėm renginio formaliai. Buvo tik tai noras transliuoti per televiziją ir buvo tik televizinis renginys, mes niekur nereklamavom, nieko nekvietėm, visur, kur per televiziją irgi sakėm, kad nedalyvautų. Aš pats, kadangi ten spaudžiau tą mygtuką, kuris užstrigo iš tikrųjų, bet paskui jis taip užsakėm. Tai aš, kadangi buvo tos, na, tokio aukščio tos scenelės, tai galiu pasakyti taip, kad buvo turbūt koks 60-70 žmonių, nu, kuriems kažkodėl labai reikėjo prieiti prie to barjero ir ten vatarti. Taip, tai eglutės fanų. Prie to pačios eglutės. Ja. Šiaip ten buvo gal kokių porą tūkstančių žmonių, kurie tikrai padoriais atstumais stovėjo toliau ir ten jokio renginio nebuvo ar jokios problemos. Nu, bet, nu, va, tiem keliasdešimt žmonių kažkodėl tai reikėjo. Ta padaryti. Nu, toks sunku suprasti man šitą dalyką. Kalėdų momentų ultros tikriausiai fanai, kurie tiesiog negali kitaip. Buvo ir užsieniečių ten keistai, aš ten su kokojus grūdatės, ten nei transliacijos, ten nei garso, nu, ten nieko ten jiems nesimatė. Iš toliau dar geriau matėsi. Kažkaip galbūt, nežinau, dar piktis buvo, kad galbūt per mažai policijos buvo tikriausiai, nežinau, bet man toks yra to metu, nes aš važiavau pro šalį tenai, patekau į kamštį, pasižiūrėjau. Dėl to ir kartą... piktas, nes pateko į kamštį. Jo, bet kamštis vat, labai įdomu ten pro šalį, jeigu taip važiuojant, labai matosi, kad padidėja eismas ir žmonių prie eglutės ne taip smarkiai padidėja kaip eismas. Ir man toks įspūdis yra, aš nežinau, gal aš klystu, kad žmonės galvoja, matėjai eglutę šiemet, kaip atrodo, nemačiau, tai gal prasukam, pažiūrėjau. Ir taip buvo žmonės, kad pažiūri pro langą ir tiek. Tai, nes buvo minčių, kad gal uždaryti tą pravažiavimą ir paskui sprendėm, kad tikrai nereikia, nes tikrai žmonės pravažiuoja pro šalį. Tiesa yra, nes aš taip 4 kartus dariau kokius. Tiesiog, reikia pravažiuoti pro šalį. Dėl kamščio kaltas. Ne, žinok, kas yra kaltas dėl kamščio. Kodėl padarėt keistą eismą? Senamiesti. Čia kaip tik geras dalykas. Nu va. Kai tik pasikeitė eismas, aš atsiprašau, bet aš padariau gal kokias 4 ket klaidas. Sąmoningai? Nežinodom. Ja, mes iš tikrųjų čia labai įdomiai. Mes padarėm tą eismą, kurią ruošimasi tam buvo labai senai. Ir mes planavom kitais metais daryti. Bet aišku, kaip pandemija, tai tikrai geresnė proga. Kitais metais būtėm daugiau ten technologinių priemonių įdėgę, nes dabar, pavyzdžiui, filmavimo kameros ne visur yra. Bet mes, nu, žinom, kai kur į tą kilpą, kas įvažiuoja ir kas išvažiuoja. Ir akivaizdu, kad jeigu tu išvažiuoji ne pro tą kilpą, tai išvažiuoji pro kažkur kitur. Taip. Ir matom, ten tų pažeidėjų ir visko yra, ir tenai dėliojomės, dorojomės. Aišku, kad yra iššūkių kažkam. Aš taip identifikavęs esu kokias 5 grupės žmonių, pradedant gyventojai, kurie nori atvažiuoti ten su reikalais ar su pramogom, kurie pristato prekes, viešbučiai, dar kad, grubiai tariant, 5 grupės žmonių. Kai kam yra iššūkėlių, ypač tiems, kurie prekes pristato. Nu, nes maršrutas reikia perdėlioti, negali taip tiesiai kirsti. Kai kam, pavyzdžiui, su taksi irgi yra, nu, gali būti, kad tu stovi, pavyzdžiui, už 200 metrų, bet taksi negali prie tavęs privažiuoti, nes reikia aplinkui. Nu, tai va tas įprotis, kad va, kaip ten perėti. Bet srautas tai visas yra sutvarkytas dabar. Jo, bet kita vertus, tai iš tikrųjų to ir buvo siekiama, kad būtų patogiau vaikščioti, nes pas nusiskundimas pagirstas buvo, kad mašinos ant galvų važiuoja. Ir viskas mašinom padaryta. Apskritai, man atrodo, proga senamiesi dar pertvarkyti, ten yra toks detalė. Jeigu atkreipiam dėmesį, pas mus šaligatvis ir gatvė visą laiką yra skirtingam aukštį, netgi tada, kai turi būti pėsčiųjų pirmenybė.
O tai reiškia, kad mašinom palikta daug vietos, o ta šalygatvis kartais susiaurėja, ten prasilenkti neišeina ir labai nepatogu. Tai iš tikrųjų, kai sumažinam eismą, atsiranda žymiai didesnė galimybė žiauriai patogiai vaikščioti ir man atrodo, čia yra nu, labai, labai gerai. Tai netgi ties, pamini, kai mes buvom įstrigę labai ilgai, kai valandą laiką baigti ties prezidentūrą kažkada ten kamštis buvo. Tai dabar ta vieta yra praktiškai visą laiką laisva. Visiškai laisva. Jo, nes ta žiedukas mažas dar yra irgi ir labai... Kur padidėjo eismas, tai turbūt... Galbūt dvi pagrindinės vietos. Tai viena yra Pylimo gatvė, o kita yra Maironio gatvė. Mhm. Kas ir buvo galima tikėtis, kad apvažiuoti aplink tą senamiesčio brandulį. Bet kita vertus irgi sunku dabar įvertinti, nes eismas yra viena vertus mažesnis, kita vertus... Nu, ne, dėl senamiesčio, kad mažinti srautą ar sutvarkyti jį, tai čia labai puiku yra, nes vis tiek žmonės atvaro ir nori kuo daugiau pamatyti ir vaikščioti. Tai tas mašinų pašalinimas viskas tvarkoja yra. Mes kavinės bėje netgi apklausim, nes irgi klausimas buvo, ar trukdys, ar padės verslui, o čia tas verslas kavinės, nu tai ir... Nu, jausmas, tas visas tas vaibas. Taip. tai labai smagu buvo, kad iš kavinių iš daugelio reakcija buvo, nu, turbūt gal du trečdaliai, kad nei padidino, nei pamažino tai klientų. Mm-hmm. Paskui buvo sakoma, kad padidino klientų ir tik labai nedidelė dalis savo, kad sumažėjo. Tai bet jūsų kavinėjom šiaip labai gerai sutarėt. Preitas jūsų karantino sprendimas, kur buvo, kur atiduodu gatves, kavinės prieskitės. Tas labai kur per visą pasaulį nuskambėjo ir labai įdomu praktika buvo, kad jums skambino klausti, kaip jūs šitokį dalyką pritaikėt. Taip. Kas, koks miesto meras skambino? Oi, tai su merais tai mes daug šnekėjom, aš vat, su tiranos, pavyzdžiui, meru, labai gerai sutariam, su juo šnekėjom arba su Montenegro, o tam irgi labai labai savotiškai, kai kur buvo dar įdomiau, kur merai neskambino, bet aš taip žinau iš žiniasklaidos, kad pavyzdžiui, kokia Paryžiaus merai, ar ne, iš karto mm-hmm. patiria spaudimą, klausykit, Vilniui padarė, taip. Kavinės ten renkas peticijos, Vilniui padarė, pas mus padarykit. Mm-hmm. Jau už Atlantą persikėlus, jau ten būna, kad Europoje padarė ir pas mus padarykit, bet kai kur ir Vilnius nemažai nuėjo. O šiaip iš tiesų po šito tai buvo dėmesys žiniasklaidos neįtikėtinas. Aš turbūt Kanados BBC gal 3 ar 4 kartus interviu daviau, Euronews 2 kartus tiesiog įėtėrė, ten kažkas Putinas padarė, kažkas Johnsonas, o per vidurį kaip Vilniui gražu ir gerai. Bet tai, tą sprendimą priimti, jai šiaip sunku buvo teisiškai kažkaip, aš nežinau, ar tai ten tiesiog buvo, kad leidžiu daryti. Mm-hmm. Teisiškai iš tikrųjų gana lengvai pavyko. Mes, nu, galbūt padėjo tas pasiruošimas truputėlį prieš tai, nes ta, vat, kad ir dabar esam pandemijos ir tokios vat, karantino vat, įkarštį, tai man visą laiką vis tiek atrodo, kad labai svarbu matyti, tai bandyti bent jau nuspėti 2 žingsnius į priekį. Tai mes kaip įeidinėjom į karantiną, šnekėjom, ką reikia daryti, kam ruoštis, bet lygiai dabar čia esant reikia ruoštis ir kaip išeisim iš jo. Taip. Tai va tada, jau kai gegužės mėnesį pradėjo laisvėti situaciją, tai mes jau nuo balandžio pabaigos jau iš tikrųjų galvojom, o tai kaip čia dabar sklandžiai išeidinėti, kad va pasiruošti. Ir kadangi galvojo buvo susidėję dalykai, tikrai galvojom, kad logiška bus lauko kavinės pirmiau atlaisvinti, mm-hmm. galvojom, kaip čia daryti, tai jau mintyse buvo pasiruošimas ir tada per dieną vat, ir pavyko tą sprendimą rasti. Ir tas greitis dar padarė įspūdį daugam, nes tikrai per pusdienį tą sprendimą radom, per dieną jis tapo jau pasaulį žinomas. O kaip dabar, va, pavyzdžiui, su barais yra, nes labai ginčiuose labai skirtingos nuomonės yra, kad ten vieni sako, kad jau nuo pat pradžio, kad uždaryti reikėjo, kad nieko neleisti, kiti, kad leisti, bet kitas vietas uždaryti reikėtų. Kaip jūsų nuomonė yra labiau su tais barais, su kavinėm? Galiausiai, pagal šiandieno situacijų, tai aišku, kad reikėjo uždaryti, bet man tai kas nepatiko, čia turbūt rudens pradžioje, kad buvo ant barų kabinamas nu, visi šunis, kad ten tipo, maždaug ten yra kalti barai, kad čia ta pandemija vystosi, kas akivaizdu yra netiesa, nes vasarą matėm, kad buvo nu, super aktyvus tas gyvenimas, tikrai, man atrodo, žmonės niekad nematė tokio pilno senamiesčio ir nesklido tas virusas, o paskui pradėjo sklisti dėl kitų priežasčių. Tai man atrodo, čia buvo tiesiog visuomenės sveikatos centro neveiksnumo dangstymas. Verygą mes žinom, kad nemėgsta barų, tai man to pirmo progo pasitaikys visus šunis ir bandydavo sukarti ant to. O šiaip kalbant dėl pačio galbūt turizmo karantino metu, nebuvo toks dalykas, kad vilniečiai labiau patys išėjo į gatves ir realiai pasiskirstė, ar atvažiuotų turistai ar ne, bet lygis buvo toks pats. Lygis buvo turbūt dar didesnis. Dar didesnis, ar ne? Dar didesnis, nes nu, neslėpkim vis tiek, nu, Vilnius sulaukė turistų tikrai taip. Daug. Bet čia ir daug yra žmonių, kurie dirba gyvena ir nu vasarą tas laikas, kai numėgsta vilniečiai išvažiuoti taip, kitur. Taip. Ir realiai turbūt netgi daugiau žmonių buvo mieste negu normaliai. Ir iš kitų Lietuvos vietų irgi atvažiuodavo, ypač savaitgaliais. Mm-hmm. Aišku, mes neturėjom tiek to
pozityvaus efekto kaip pajūrio kurortai. Na, jums taip. Sezonas buvo iš viso... Palangos verslininkai nesiskundė tuo metu ir tikrai, buvo gerai. Nes Vilniui viešbučiams, aišku, buvo blogiau, nes Aha. tikrai mažiau kas atvažiavo. Nors ir tai, mūsų tos akcijos, visos ten tos dienos visokios ir taip toliau, tikrai lietuvių pritraukė nemažai. Lietuvių ir tas Baltijos burbulas Latvijų atvažiavo tikrai nemažai, bet aišku, vis tiek sunku buvo. Man įdomu, kokį burbulą pritraukė HBO Černobylio filmavimas. Nu kaip, man... Tiesą sakant, man tai labai patiko visas tas filmavimas ir reakcijos po to, mm-hmm. nes turbūt faktas yra toksai, kad ko mes dažnai kompleksuojam, kad turim to sovietinio miesto didelę dalį. Taip. Ir tikrai yra, nu, kompleksuojam. Na, aš tai, ne, taip yra. Ne faina. Jeigu atvirai, tai čia man yra košmaro košmaras. Aš negaliu pažiūrėti net į Hruščiovkės, kuriuose gyvenu, pavažiuoju, man yra... Taip, man viskas yra nu, taip, aš tai turiu savo požiūrį tai labai, nes viena vertus tai tikrai yra miestas, kuris nu, visa planavimo struktūra, kuri nepasiteisino ir vakaruose, ir Sovietijoje, ir visur. Net mes tiesiog jo turim daug. Turim per mažai 20 amžiaus pradžios miesto ir per daug 20 amžiaus antros pusės. Mhm. Ne, ir tai buvo urbanistinė klaida ir ją reikia taisyti. Ir dabar labai smarkiai tą nu, taisom visai kitokią struktūrą turi būti. Perimetrinis užstatymas, normalūs kiemai, normalios parduotuvės, bet... Kita vertus, nu, mūsų miestas kol kas toksai yra. Ir man, aš labai pasidžiaugiau, kad miestiečiai pagaliau vis tiek taip sugebėjo pažiūrėti. Aš vis dažnai Amerikos viceprezidentą naują cituoju, Kamala Harris, kuris sako, kai klausė jos, tai kokios jis kilmė, ar net ten indėnė, ar judodė, ar dar kažkas, tai jos tos, I am who I am, and I'm fine with it. Okay. tai man atrodo, Vilniui vis daugiau to atsiranda. Nu, taip. Turim mes tą dalyką. Turim ir išsispręsim, ir balą nematė, ir čia, kaip sakant, nu, ir gyvenom su to. Tai vat man tas ta dvasia labai patiko. Čia dar aš labai norėjau į temą paklausti, okay. apie būtent tą tarybinį planavimą miesto, kaip yra pasakoja, kad kaip seniau tas miestas buvo planuojamas, kad maždaug, nu, čia rajonas, dint. Prasme, nebuvo jokio, ta prasme, plano, kad... Oi, vienareikšmė. Čia keletą dalykų yra labai blogai su tuo sovietiniu miestu. Aišku, dalis žmonių įpratė ir jiems tas savas yra, bet iš principo vienas blogumas yra, kad apskritai tai buvo miegamieji rajonai. Ten buvo skirta miegoti ir leisti vaikus į darželį, bet nedirbti, ne komerciją dar. Tai reiškia, kad žmonės priversti judėti iš vieno rajono į kitą masiškai, kas yra labai didelė problema. Antra, pati struktūra yra tokia, kad jinai yra neaišku, kur yra visuomeninė, o kur tavo kaimyniškos ribos. Taip. Vat, pavyzdžiui, naujamesti yra, nu, eini palei gatvę, užeini į parduotuvę, viduj ten kiemas, dar ką, visa struktūra tokia, kad čia vieša, čia privatu, o čia vat bendruomeniška. Lazdynuose ar Karoliniškėse tu neatskirsi, kur yra vieša, kur yra privatu. Nu, ten visiškai viskas, ir o ką žmonės mėgsta tai daryti? Nu, gerus dalykus savo, o blogus dalykus Taip. Kitiem, tai tvarkykit kiti, o naudosimės mes, o tai neišeina, tai čia labai blogai. Tai šiaip, pažiūrėjau, man labai dažnai būna to atveju, kad kai kurie kaimynai, kaimynės, močiutės, per daug jis jaučia, kur, kad čia yra jų erdvės daugiabutyje. Ir aš nežinau, čia gal man viena, bet tenka labai dažnai, aš nesu konfliktiškas, bet susidurti būtent dėl mašinų parkavimo, čia yra ne tavo, čia negali. Su mašinų parkavimo tai tikrai labai tas blogai yra, bet, pavyzdžiui, kitose vietose, tai aš sakyčiau, kad tik reikia išnaudoti ir turim gerų pavyzdžių iš Vokietijos, iš kitur, tarkim, kur, tarkim, kad ir pirmie aukštai, kur tikrai būtų visai neblogai leisti ne tik renovuoti namus, kad tam fasadus pakeis, bet ir terasas įsirengti, ar dar kažkokio tam darželį, kurio kartas atsiranda, kad jie civilizuotai būtų, lygiai taip pat ant balkonus prasiplėsti. Gerai būtų, kad atsirastų tokio tikro savininkiškumo, ne tokio pseudo, kai ten kuola įsikaliu parkavimo aikštelį, ar ten pasidedu ten kokią nors plytą, ar ten kėdę seną, kad neužstatytų to tikro. Šiaip riba tarp tų darželių, kur ribojasi, yra pati tiksliau, nu, pažiūrėkit, kada baigėsi balkonas, yra lygiai, toks nedaug dėvė, vat, peržingsti centimetrą vieną. Bet ten, iš tikrųjų, jeigu būtų civilizuočiau, tai būtų labai geras dalykas, nes iš tikrųjų žmonės tvarkosi, nes kad ten po to balkonu, kas ten vaikščios daugiau, nu, tai aišku, kad tau rūpi. Man atrodo, kad būtų labai logiška netgi ir nuėjimus, kad būtų galima pasidaryti, jeigu jie nu, vienodį visam namui kažkaip pritaikyti, nes atsirastų tokio tikresnio miesto, truputėlį įspūdžio daugiau. O vat ką dėl parkingo, kaip galvojat spręsti šitą dalyką, nes iš tikrųjų dabar yra... Kiemų parkingo? Ar... Jo, kiemų parkingo. Prie senų namų, nes jo, įdedat labai gražių šalygatvius, aš džiaugiuosi, super, bet naktį jie yra visi vis tiek užvažiuoti automobilių. Jo, čia yra... Nu... Čia tokia durna tema, kur man arba reikia ilgai pasakyti. Long story short, padaro long story short. Keli dalykai, aš pasakysiu taip trumpai. Pirma, kokie 10% ten mašinų yra ilgalaikio stovėjimo net negyventojų, visokių, nu, pirikupų ir ten dar kažko tai užsibuvusios. Tai šita problema, aišku, akivaizdu su gyventojams tik, arba ten kažkaip, nu, vat, nu su tais dalykais bandysim spręsti ir judėsim. Dabar berods akciją padarėt kažką, ne? Jo, tai valom tos, bet vėlgi...
Tai yra, nu, toks, kurio visiškai laužams. Bet yra, tai, jeigu tu prekiauji mašinams ir turi šešias mašinas, šiuo metu nenori mokėti už aikštelę, nu, pasistatai, kur nors kieme ir stovi ten. Yra, yeah. yra tokių, arba dar kažkai. Tai vat šita tema, tada elementariai vietos trūkumas, kai kur tas išnaudojamas, ten visi korinės dangos, dar ką, vat, nu, šituos darom. Palei gatvę tinkamo planavimo, kad parkavimo atsirastų dalykai, ypač čia, kur vat viršuliškės, justiniškės, o toj daly, šiaurinė gatvė, ypač kai atsiras, eismas nukrautas nuo tų mažesnių gatvelių į gatvę daug kur galim perkrauti. Parkavimą. Nu ir pagrindinis dalykas, aišku, kad poreikis mašinom būtų mažesnis. Nes kai šeima gyvena miesto centre, turi kiekvienam po mašiną, tai natūralu, kad nepakankamai pasitiki viešojo transporto. Tai gal reikia metro? kaip Vilnius be metro? Hmm? Aš tai visą laiką į tą dalyką, čia toksai vieniems, tai yra toksai švento tokio žygio dalykas, kitiems tai pajokos objektas. Aš taip stengiuosi taip ciniškai pagal Excel žiūrėti tai. Mm-hmm. Tai žiūrinti pagrindinius maršrutus, kur galėtų būti tos linijos, tai yra maždaug 30% to užkrovimo, kuris leistų apie bet kokią ekonomiką ir atsipirkimą ten šnekėti. Tai realiai, tai mes dalinai sakom, kad mes darom tokius kaip ir tramvajus, kaip ir metro, nu kaip čia pavadinsi, koks skirtumas, nu tokios, dabar tokius metrobusus įveidinėsim, dar didesnius autobusus, kur iš tikrųjų tai padės. Bet mūsų viešasis transportas Vilniuje, jisai labai geras yra, nes kai atvaro užsieniečiai, šiaip dažniausiai giria. Nu, bent jau iš mano pusės. Šiaip tai paradoksas yra tas, kad vat, kai žiūriu miestus, kur vat, viešo transporto keleiviai daugiai ir mažėja, Vilnius yra vienas iš nedaugelių, kur tarkim nuo 17 iki 19 metų jau pradėjo aukti viešo keleivių skaičius. Ir tai dažniausiai yra tie miestai, kurie remiasi labai elementariais nuo A to B sprendimais. O tai reiškia autobusai, elektriniai autobusai, troleibusai ir taip toliau. Tai čia mūsų irgi tas dalykas. Atnaujintas jisai yra labai neblogai, aišku, dar reikia iki galo trolibusus atnaujinti, taip, taip. Ir viskas normaliai, čia keleivių įvertinimas geriausia. Mes darom analizės, tai įvertinimas kyla, beje, kas įdomu, kad tie žmonės, kurie važinėja viešojo transporto, įvertina geriau negu tie, kurie nevažinėja. Nes, kai sako, blogas įvertinimas, kada paskutinį kartą važiavai, nu ir ten, aiškiai, už 5 metus, tai ten, iš viso prieš 15 būna. Nu, nes būna ten, kad nuperka ten 50 autobusų, galvoja, nu kas čia yra tie 50, bet po to, nu, žiūri, vieną met 50, kitą met ir... Mūsų autobusų parkas jau yra vienas iš jauniausių Europoje, troleibusų parkas dar labai senas. Tai dar Čekoslovakija yra... Nu, bandau, kad nebeliukai jau tu čekoslovakiškus. bent langai pagaminti Čekoslovakiją. Jo, ten yra tokių Frankensteinų, iš tikrųjų, kurie jau ten miršta tie troleibusai po vieną, bet jie pat duodami dar dalim, nors ten gyvena čia. Aš šiaip dar dėl parkavimo, esu girdėjęs, nežinau, kiek yra tikras faktas, kiek ne, kad tarybiniais laikais berods skaičiavo, kad iš 10 ar iš 8 būtų tik vienas turi automobilį. Ir dėl to kiemus tai planavo būtent. Ir, pavyzdžiui, dabar kas yra, kad ten, nežinau, tokios kaip erdvės, kaip tarsi vaikų žaidimam padarytos, tarsi medžiai kažkokie užsodinti. Ar nėra kažkokia plano, galbūt jas kaip čia atnaujinti, padaryti? Ne, tai žinau, vienas iš sprendimų yra toksai, kad taip, su vietmečiu planuojant buvo per mažai vietų planuojama, tai reikia padidinti. Bet, aišku, išdidinti tiek, kad visiems užtektų po dvi mašinas šeimai, tada nieko kito ten neliktų tik betonas, tai būtų tragedija. Tai va, klausimas, aš tikrai nenoriu sakyti, kad čia neturėkit mašinos, dar nu, reikia, kad miestas būtų patogus ir be mašinos. Ir man tikrai labai džiugu matyti, ypač jaunesnių žmonės, kurie sako, a, man nereikia tos mašinos, nes kai žiūrim statistiką, va, pavyzdžiui, kada vairuotojo pažymėjimo laikosi žmonės, ne? Kai man, pavyzdžiui, buvo 16, tai buvo nu, labai akivaizdu, kad sukanka ten tie metai ir iš karto tu puoli, tai darai, nes nu, čia viskas, nu, ne vyras, jeigu nesu. Tai, o dabar visiškai kitai. Mūsų reikals, mes nesam Vilniečiai, mes iš Gargždų. Aš iš Klaipėdos krašto paties. Tai mūsų atveju mums reikėjo turėti teisės, nes buvo nebachūriška ir tu negalėjai kitaip pasielgti. Aš visą laiką metai vėliau jau buvau, kaip, nu, nenoriu keiktis, bet jau buvau tas laikas. Nulinčiotas jau buvo. Bet tarkim Vilniuje, kur turime draugų, tai iš tikrųjų bendramžius, tai jie mažiau turi išsilaikyti teisės. Kokies čia maždaug. Šiaip geras pavyzdys yra, man labai patinka, ką jūs padarėt su žirmūnai, su... Jo, mes, jūs kalbėjot pas Sinitskį tomą. Jo, pas Sinitskį, kur praplėtėt ir jau iš tikrųjų yra tiesiog malonu eit. Jo, tas matosi, kad ir tie sovietiniai rajonai gali gauti geresnį vaizdą. Bet, pavyzdžiui, grįžtant prie to vairuotojų pažymėjimo, ar ne, kur Vilnius turi tikrai didelį privalumą, tai dalinimuose automobiliai. Nes tiek prireikėtų, nu, kas ten grybauti, kas prie ežero, kas ten kartą į mėnesį pas tėvus, bet, nu, visokį ten. Ir kai tu šiandien gali išnuomoti mašiną 1-2 lengvai, tai yra žiauriai gerai. O čia pagal dalinimuose automobilių kiekį mes esam pirmieji Europai ir greičiausiai pasaulyje. Tiesiog pasaulyje domenų neturiu pilnų. Ir tas yra labai ryšku, kad žmonės atsisako arba antro automobilio, arba net ir pirmo, nes nereikia.
O apie jaunimą, kodėl net nelaiko vairuotojo pažymėjimo ir neturi automobilio, čia labai įdomus toks dalykas. Kad lygiai dėl tos pačios priežasties, kodėl kažkada tai laikydavo tas teisės. Nes aš, pavyzdžiui, man reikėjo automobilio, nes neturėjau laiko. Nu, trūksta laiko. Tai dabar, kai žmonių klausiau, kodėl tu nevažinėjai savo mašiną, o ten viešojo transportu, sako, dėl to, kad nes neturiu laiko. O tai reiškia, tu važiuoji autobusu ir skrolini. Nes kai kol vairuoji, tai negali skrolinti, tik prie raudono šviesos žmonės tą daro. O čia tas labai, labai įdomus toks pokytis įvykęs. Jo, aš šiaip dar kalbant apie Žirmūnus, tai labai geras yra, nu kaip, man labai aktualu ir man tai, nes mes ten daug laiko pragyvenę. Ir aš gyvenau vienu metu šeiminiškių gatvėj. Ir aš per tą laiką, kol gyvenau, pajutau, kol centras, kaip tavsia, gyvenau ne centre pradėjau, o po poros metų jau buvo centras tarsi. Nu, tavsia, net nepasijautė, kaip tapo... Nu, čia, kai taip sakot, man tai kaip medus ant širdies, nes aš, aš sakot, man klausimas tas, kaip padaryti, kad kuo daugiau žmonių jaustųsi, kad jie gyvena miesto centre. Vat čia tas... Ir čia grinai, ta riba iki kur daėjo tas centras realiai, jau ten iki pat vos ne Minsko iki. Jo, ir beje, tas Minsko iki, vat irgi labai įdomu, nes aš vat šiandien irgi atvažinėjau pro tenai pas juos, tai irgi labai įdomu irgi vat įsivertinti, pasižiūrėti, kaip atrodo. Yra tokių detalių, kur galbūt ne visi vertino. Pavyzdžiui, Žirmūnas, kur toliau, kur Lidlas atsiradęs, toksai yra. Taip. Ir kur tas skulptūra tokia, ta ryto džiaugsmas, ten kažkas užaugęs, su jie labai svarbu. Ir pavyzdžiui, tas Lidlas, jeigu atkreipsi dėmesį, jisai, aš tikrai nenoriu čia reklamuoti kokį nors prekį ženklą ar dar ko, bet mes tikrai išreikalavom iš jų, kad būtų ne šiaip tokia skarbonkė su parkavimo aikštelė aplinkui, bet normaliai, dviračių takas, pėsčiųjų takas praeini. Ir tu gali patekti į parduotuvę ne per automobilio aikštelę. Taip, taip. Tai va čia yra, jeigu atkreipsi dėmesį, daugelis parduotuvių, kuris buvo statomas, tik per automobilio aikštelę, tu kaip pėstysis eini. O čia, ir va čia irgi yra centro įspūdis, staiga atsiranda. Ir va to dalyko daugiau. O čia va nėra tas dalykas, kur kai ar tiek degalinės atsiranda ar naujos parduotuvės, jos privalo aptvarkyti plotą aplinkui. Privalo, bet klausimas, kaip aptvarkyti? Kaip aptvarkyti, ne? Jo, tai tada jau jūs keliat sąlygas. Anksčiau būdavo taip, kad jo, miestas keldavo sąlygas visą laiką, bet būdavo, kad nu, patogu įvažiuoti buvo. Nu, ten, ar ten šviesoforas, ar ten dar kažkas. Aha. O mes dabar pradėjom kelti želdynai, pėstieji, dviratininkai. Ir vat, kaip sakau, tas dalykas toks labai elementarius atrodo. Kaip fasadas? Ar tik tai aklina siena? Ar vis dėlto matai kažką? Ar yra vienas įėjimas ar keli? Aha. Ar gali patekti į pastatą ne pro automobilio aikštelę? Kur parkavimas, ar ne? Ar tarp pėsčiųjų tako ir parduotuvės? Ar tarp pėsčiųjų tako ir važiuojamosios dalies? Nu, ir tokios detalės urbanistinės, jos labai keičia miesto veidą. Ir vat irgi ten tos pačius Žirmūnus šnekant vieną parduotuvę, kur ten užtabdėm, kad neleidom statyti prie Statoilo, kur yra. Toks tuščias klypas dabar, tai irgi norėjo elementarią parduotuvę padaryti, tokį priemišį tipo būtų blogai. Dabar sakom, ne, nustatykit palei gatvę, viršui tegul būna gyvenamieji namai, nu dar ką, nu ir nu, normalus, nu, normalus namas, normalus kiemas, viskas, kad būtų normaliai. A, tai koks tiklas yra su pačia ta plėtra? Čia kaip sakyt, miesto plėtra ar centro paties plėtra? Nes aš esu maręs kažkur tais buvo tas modelis, kad į kurią pusę dabar planuoja plėstis visas, kad ratu turi plėstis jisai. Jo, tai čia aš visą laiką tą pavyzdį teikiau, vat, jeigu istorinį miestą paėmus, Rotušės aikštė kaip miesto vat, tokia, nu, pati vat, centra istorinį, Tai vat, jeigu taip įsivaizduojam, kad einam link Neries, link ten Žirmūnų, link Konstitucijos prospektų, nu, tarkim, pusę valandos einam pėsčiom, ar ne? Nu, einam, nu, vis tiek kažkaip mieste esam. Taip. O tai pabandykim paeiti 15 minučių į priešingą pusę. Ir atsidursim, nu, tikrai nebe mieste, jau kažkur už geležinkelio ir taip, nu, atrodo jau priemiešiai tokie. Ir natūralu, kad čia nei kalnai, nei pelkės, nei jūros neriboja nieks, tai natūralu miestas turi aukti, nu, tolygiai. Ir čia va dėl to pietinį Vilnių labai ir akcentuoju, tą stoties rajoną, geležinkelį peržengti, kad būtų patogiau visiems tiesiog, kad, nu, tolygiai. Bet realiai dabar geležinkelis yra tokia kaip ir riba. Vienareikšmiai, pastatė geležinkelį 861 metais ir atskyrė miesto dalį, buvo vienoje pusėje pramonė, rajonas netgi kaminai vadindavosi, nu, netgi kažkada. Okay. Aš dar dėl to paties irgi norėjau paklausti, atsiprašau, kad pertraukiau. Aš nežinau, kiek čia yra jūsų, kiek čia yra savivaldybės ta dėka, bet kad irgi ir pats stoties rajonas irgi tvarkomas labai yra, kiek čia jūsų yra iniciatyva, kiek čia automatiškai. Mes labai pasukom į tą pusę, kad pasukti čia tokią strategiją jau prieš kelis metus truputėlį pradėjom, dabar aišku yra didieji tie pokyčiai ir jie dar laukia didėjai, nes čia turim tokį labai sudėtingą ir įdomų projektą, vat kaip tik skelbsime architektūrinį konkursą tarptautinį, kur grubiai tariant, trys objektai susideda į vieną. Tai viena tai yra geležinkelio stoties pertvarkymas, antra tai yra autobusų stoties pertvarkymas, pagaliau pavyko savininkus įtikinti, nes ten privatus objektas, o trečia tai yra visos centrinės aikštės priešais geležinkelio stoti pertvarkymas ir kartu ir viešo transporto terminalas irgi perdėlimas, nes ten yra labiausiai apkrauta viešo transporto stotelė mieste. Tai vat čia vat visos tas sudėliojimas, aš tai tokia ambicija keliu, kad ta stoties aikštė, nu, jinai grubiai tariant, jinai taptų
trečia, ketvirta pagal tokią prestižą, ne, nu, po katedros, rotušės, nu, tarkim, lūkiškių. Bet čia yra labai sunku sustatyti, nes įvairiuose miesto stotis, stoties rajonas būna toks kartais arba baisesnis, nes ten įvairiaus plauko žmonės ir nu, renkasi. Taip, taip, yra to. Ir yra toks didelis iššūkis, tu nenori kaip ir jų išmest, bet tu nori padaryti gerą ir tu nori visiems. Nu, bet kaip, yra pavyzdžių gerų. Man tai tokia išvada peršasi, kad stotis niekada nebūna apie vidurkinį, arba tempia žemyn, arba kelia aukštyn tą rajoną. Tai vat labai norisi kelti aukštyn. Ir dabar iš tikrųjų, man to visos prielaidos tam yra. Mm-hmm. Aš tai dar esu iš tos kartos, kai atsimenu, kai atsiradęs McDonald's, markiai kilstelėjo tos stoties rajono aukštyn. Dabar dėl taip nebeatrodo, tikrai reikia naujų dalykų. Bet šiaip dabar galima labai atsekti pagal barus, kaip jie po truputį iš centro į tą pusę, link naujamiesčio, po link stoties, labai persikelinė vis tie tokie, nu, kaip normalūs barai. Ir žinau, kad naujininkose kainos kyla irgi apie su to susiję, natūralu, ar tai centro, patogu, nu, aišku, reputacijos neturėjo rajonas, bet kuo toliau to geresnė turi ir tikrai ten nes, rajonas. Bet prieš penkis metus, jeigu sakydavo, jeigu tu eidavai iš centro, kažkas vesdavo tave tenais, jau įtarimas būdavo, kad neten kažkur vedo, dabar tai jau drąsiai. Šiai dalyką, jo. Aš ir dar noriu grįžti šiek tiek prie HBO ir Netflixo. ne, man tiesiog yra įdomu, kai tokios kompanijos didelės parašo, jog jos nori filmuotis. Koks būna procesas? Jis būna atmetimas, ar iš jums jau iš karto surašo scenarių, kas bus ir jūs pirmieji žinot, ir jūs galite šitą informaciją kažkaip paskleisti? Ne, dažniausiai tai būna labai konfidencialu, natūralu, dėl daugybės priežasčių. Turbūt ir dėl ramybės, ten, jeigu žvaigždės atvažiuojate aktoriai, aš tai kartais nežinau tų žvaigždžių, nes aš labai mažai žiūriu televizorius, bet natūralu, ten gerbėjavos ne iš paskos sekioja, tai jie nori paslėpti tos dalykus, kad lokacijoje ramybė būtų, nu ir dėl daugybė dalykų, kad komercinės paslaptis nenutekėtų. Bet kita vertus procedūra, mes taip jau čia, kaip čia atkalę, esam tokia, labai jau tokia, nu tokia paprasta. Pas mus mes turim tokį Vilniaus miesto kino biurą, kur dirba vienas žmogus, bet aš vienas žmogus tikrai labai šešiais etatais. Labai daug padaro iš tikrųjų, kad viskas suvestų. Ir tikrai ta kino industrija suklestėjus yra. Ir tiesą sakant, tai yra ir serialai, filmai. Bet labai daug ir pinigų, galiausiai čia paliekama ir reklamo filmavimui. Taip, taip. Man tai kartais net sunku suvokti, kodėl dėl tos ten pusės minutės reikia nu, ten 30 žmonių vežtis, samdytis, viską ten perdaryti, dar kažką. Nu, bet labai gerai, nu, palieka pinigus čia, ačiū Dievui. Mhm. Nes jo, nes dažnai būna, kur ieško agentūros, kur naujam Netflix serialui ieškome to ir to ir būnant Vilniui būna. Aš tokių skelbimų, bet tai labai fainai. Bet šiaip labai gerai, kad yra konfidencialumas, nes, pavyzdžiui, buvo tokia situacija, kad mes Žirmūnuose lošėm kašį ir grįžau namo ir žiūriu, kad naujiena, kad Dirkos Novickis reklamą filmavo ir ten pasirodo, kad ten per pusę kilometro atstumas buvo. Tai būtume, mes ten bėgiai, būtume ten visi pat pažiūrėti, nes tai aišku. Naktimiausias krepšininkas. Ir mes čia esam, nu, nevelti jungę šitą dabar... Nenorim čia galbūt per daug plėstis, bet tokia tema linksmesnė, tai yra... Serialo BoJack Horseman, jo. Filmuko. Mes čia dažnai vis tiek apkalbinėjom ir jūsų oponentą Artūrą Zoką ir žodžiu, būna ten visokių memų su jo visko ir mums šiaip labai įdomu, kaip jums tenka kovoti prieš tokį galbūt nestandartinį oponentą, kuris nepagal vadovėlį daro dalykus. Jis jam pilies mėga. Ai, žinot, aš taip pats ir savęs standartinį nelaikau. Nu, šiaip, nu, būna neprišnieku, ten kažkokiu nesąmonį, normaliai, apsirengęs dar kažko, tai, bet aš tai irgi pridarau visokių dalykų, bet tiesą sakant, aš nematau nei tikslo kovoti, nei reikalo kovoti, nes nu, buvo du kartus, kai reikėjo nu, susiremti, tai buvo rinkiminė kampanija, nu, tai va, rinkiminė kampanija ir buvo. O dabar yra nu, reikalai, darbai, nu, kažkaip tai vyksta, reikalai kaip vyksta. Tiesą sakant, man atrodo, kad nu, labai sureikšmintas tas dalykas yra. Realiai gyvenime nėra nei Artūrų, man atrodo, toks reikšmingas, nei man. Nes čia, aš kaip pažiūrėjau šitą epizodą, čia buvo, kad esamas meras, nu, jisai buvo bebras, ir jisai, kuris ten viską darė labai, nu, ta prasme, darė gerus darbus, ta prasme, tvarkingai viską, kaip turi daryti, nežinau, man atrodo, meras, ir atsirado tas šuo, kuris sugalvojo jį pačialindžinti. Ir jisai visiškai nekreipė, nemėsiu, nu, jokas ten esminius dalykus, sako, davai, lenktyniaujam su slidėm. Ir jis per visas naujienas ten sako, nu, davai, padarom reportažą, tai kaip lenktyniausiam su slidėm. Ir man tiks labai priminė jūsų dvikamą, kur atrodo, jūs ten sėdit kalbot, kaip darysit kažką, kaip keisit, ir tada išėjo Artūras, kur tiesiog... Lenktyniaujam su segvėjus. Nu, jo! Nu,
Ai, ką žinau, nelabai aš žinau apie tą politinę komunikaciją. Man tai atrodo, aišku, svarbu tie dalykai, kad būtų daromi, bet kad linksma irgi, nu, svarbu, kad būtų linksma. Aš tik, mm-hmm. tik labai džiaugiuosi, kad kažkaip pat prieš kelis metus man kaip merui dar būdavo klausimą, nu, gerai, čia va, dirbat, gerai, labai, bet reikėtų galbūt tokios va, PR-inės tos vizijos kaip miestą pristatyti. Tai kažkaip po to, kai ypač Artūrui labai nepatiko ten ir G-Spot reklama, gal Vilnius jisai ten kritikavo ir dar kažkaip, nu, tai man to prasišovė pro šalį. O iš tikrųjų miesto tas prestižas tarptautinis labai smarkiai kyla ir ten reitinguose visur aukštai ir dar ką ir ta pati kalėdo glutė, kurią apšnekėjom ir tas G-Spoto kompanija neįtikėtina ten sėkmė ir daugybė kitų visokio apdovanojimų nu, ir pasirodo, kad galima tą miestą prezentuoti labai, labai, labai sėkmingai. Ar būtent tai, tokie va, dalykai ir jie padeda naujų investuotojų kaip surasti įmonėm? Vienareikšmiai padeda. Ir nes jūs vienam jo interviu buvo atminėti, kad reikia miesto vaibą palaikyti. Taip, vienareikšmiai. Ir va tokie... Šiaip kaip, nu, čia galbūt du skirtingi va, dalykai, nes tas žinomumas toksai, nu, tiek neslėpkim, konkurencija tarp miesto pasaulyje yra didžiulė. Ar ten kas girdėjo tą Vilnių, negirdėjo, daugelis aišku negirdėjo, o kas girdėjo, tai labai svarbu, kad būtų su pozityvė žinia. Mm-hmm. Ir tas vat... Tas labai įdomu, nes koks G-Spotas man paskui iš gidų vat, girdėjo, žinai, staiga kažkokia iš Indijos kažkokia tai verslininkų kompanija, sako, kažkaip užkabino, vat, grinai, ten, vat, atvažiuosim, pažiūrėsim nuo miesto, dar kažką ir labai solidžių žmonių. Tai natūralu, kad tai yra vat, tas pirmas užsikabinimas, nu toks jaukas. Paskui apie miesto vaibą tai yra kiti dalykai, nes dažniausiai investuotojų atranka, vat miesto kaip būna. Nu, nusprendžiam, kad reikia kažką naujai kurti, ten perkelti dar kažką. Nu, kur? Pasamdėm, kad atliktų ten tokią bendrą apžvalgą, kokią čia miestą. Nu, kažką tai. Vat padarė ten kokį ten dešimt ten tų vat, yra vat, šalių, kur galima daryti. Nu, tada dar ten pasamdėm, kad atrinktų ten nu, tarp dviejų ir penkių, kur mes jau vat važiuosim ten su tymu, visi žiūrėsim, susitiksim gal ten su meru, gal ten su ministru, gal ten dar su kažkuo, ten su konkurentais, va, žiūrėsim, kaip čia atrodo. Ir va, tas yra momentas, kai tas vaibas yra esminis. Nes tada tu atvažiuoji ir kaip čia, jie visą laiką taip verina, tas cultural proximity, žinai. Ar mes kultūriškai, va, nu, turim tokią sąsąją ar ne. Ir būna žmonėms arba patinka, arba ne. Arba tu nori išvažiuoti kuo greičiau iš to miesto, arba nori ekstra nakvynę dar pasilikti likti. Ir va čia yra tas vaibas asmenis dalykas, nes dažniausiai va, mes konkuruojam su centrinės Europos miestais, kartais su šiaurės Europos, kartais su labai tolimais. Nu, bet klausimas, kur smagiau, ar Vilniuje, ar Varšuvoje, ar Vilniuje, ar Bukarešte, ar Vilniuje, ar Taline, ar Vilniuje, ar Stokholme. Nu, ir va, turim laimėti čia, ir čia tas vaibas tai, asmenis. Tai, kada atvažiuoja svečias, yra sudarytas maršrutas? Kaip važiuoja, tarkim, iš oro uosto iki centro? Buvo tas laikas, kai labai tai žiūrėjom, dabar, aišku, yra truputėlį geresnis vaizdas, ta prasme, kad yra ten tokių dalykų, kur ne kažką, bet Taip. Labai yra dinaminis vaizdas. Nu, aiškiai galim pasakoti istoriją, kaip vat keičiasi ir viskas vyksta. O pats asmeniškai esu kelis kartus irgi ekskursijas po miestą daręs, tikrai aukšto lygio visai vadovams, tai tas labai faina. Bet dažniausiai jie būna šiaip apvaikščioje ir iš tikrųjų čia neapgausi taip. Nes dažniausiai būna atvažiuoja koks vienas žmogus prieš kelias dienas, tai tam praleidžia laiko, pavaikšto po parduotuvės, pasišneka su žmonėm, kavinėj pasėdi, pažiūri pro langą ir nu, pajunta, kokia čia atmosfera, ar pasitikėjimas ar ne. Mm-hmm. Tada tai kiti žmonės irgi ten tik tai praleidžia laiko. Jie nueina kaip paslaugų centrai, nueina kitus ofisus pažiūrėti, pašnekina, kaip ką, tai čia taip lengvai neapgausi. Turi būti tikras vaibas. Okay. Nes nu, man nuošiai įdomu, nes kai būna ypač, kad važiuoja futbolo rinktinės įvairios, ar ne? Ir vis laik stumia ant mūsų stadioną, ar ne, kažko. Ir atrodo, nu gerai, bet žiūrėkit, gyvens Portugalijos ten rinktinė Kempinskio viešbutį. Ir atrodo, bent jau kažkas, žinai, bus, kur vis tiek aprodai tos gerus dalykus, nes atrodo, tu turi vienu kompensuoti kitu. Nu, ir tokį susidaro, tokį vaizdą. Taip, tas yra. Nu, bus tas stadionas, bet aišku, skaudi tema, neslėpim. Jeigu... Gerai, tai galim tiesiog nekalbėti apie skaudžias temas. Ne, skaudžias temas irgi svarbios, bet nu ką. Ne, nes... Kita vertus, gerai yra, kai tai yra skaudžiausia miesto tema, nes aš tai turėjau progos daug su merais bendrauti ir kitais, ir ten su yra tokio Bloombergo buvusio New Yorkos mero toksai tinklas padarytas, kuris su amerikiečiais ir europiečiais visais. Tai kai tu Amerikos daugelį miestų su merais bendrauja ir pagrindinė tema yra nusikalstamumas, ar pagrindinė tema ten rasinė segregacija ir dar kažkas, tai pagrindinė tuštėjantis miestai, arba dar kažką, tai staiga supranti, kad nu, mūsų ta temelė pagrindinė yra. Jeigu stadionas problema, tai... Jo, tai yra tikrai iššūkis nice to have. Vilnius kasmet nuolat auga.
Jis auga vidutiniškai 1% per metus. Oficialiai. Oficialiai, ne? Jo, taip, turbūt ir realiai, nes realus skaičius didesnė, bet augimas irgi taip, plus minus vienas, aš taip jau skaičiuoju, o šiemet turbūt apie 2% bus, nes tas pandemijos metai dar didesnį augimą davė. Man tik, kai kas įdomu, atrodo, tas 1% yra toksai labai toks geras, stabilus augimas, tikrai ne per didelis, ir gal ir ne per mažas, bet man gal ir daugiau norėtųsi. Bet man tai labai įdomu, pavyzdžiui, Berlynas, aš tą miestą atskrai panagrinėjau, nes ten yra daug ko pasimokyti gero tokio. Bet, pavyzdžiui, Berlyne valdžia, irgi Berlynas auga 1% per metus, jiems čia tragedija, kaip baisu, kaip blogai. Tarsi, kad per didelis srautas naujų žmonių yra. Kad per didelis srautas. Bet, aišku, jie ten daro daugybę kitų klaidų, dėl ko brangsta būstai, nes pas mus, pavyzdžiui, būstai brangsta, bet jie brangsta ne taip greitai, kaip atlyginimai kyla. Mes esam vienas iš nedaugelio pasaulio miestų, kur kylant smarkiai ekonomikai ir atlyginimams, būsto įperkamumo indeksas gerėja. Nu, kiek tų kvadratinių metrų už vieną vidutinį atlyginimą gali Čia dabar pirkti. Bus peno komentatoriam pasireikšti. Jo, aš tikrai galim pasireikšti apie tai daug, nes būstai brangsta, klausimas kur, kaip, ką, bet mes žinom iš apie geras vietas ar apie vidurkinės vietas, kad situacija Vilniuje gerėja. Berlyne yra tragiškai blogėja, dėl to jie ten išskovoja. Blogiausias miestas Honkongas čia prasme pasaulyje. Kur gyvena stalo didžio šito. Jo, ten labai įdomu Honkonge, beje, nes Honkongas, mes visi galvojom, kad yra labai mažas ir tankus, bet Honkongo, man atrodo, tik tai 10 dalis yra apgyvendinta. Ir ten daug yra ir visiškai neapgyvendinta ir jie labai, labai, labai pamažu plečiasi ir sąmoningai tą riboja. Ir ten labai keista sistema yra ir tikrai nelaisva rinka. Tai buvo, kalbėję, kur buvo labai keistas faktas, kad Vilnius yra didesnis už Paryžių, ar ne? Ne, nes bendro plotą. Nu, ta prasme, nes yra daug žalio plotą labai. Nu, tai vat, mes irgi čia esam tokia vieta, kur kaip ir miestas, kaip ir užmiestis beveik. Mm-hmm. Ir tų miškų įtraukta. Nu, čia toks paradoksas. Vat, mes dabar, kai šnekam, tai vat, vakar labai įdomi kompanija, Husqvarna, pasitelkė Artificial Intelligence ir ten iš orto foto nuotraukų skaičiuoja, kiek ten medžių yra ir koks miestas ten žalias, nežalias. Tai, nu, ten tas Husqvarna neprieko, bet tas Artificial Intelligence tai labai įdomu. Tai, pavyzdžiui, Europoje mes esam trečias miestas pagal žalumą, Europoje pirmas, pasaulyje trečias. Bet čia yra ir gerų pliūtų dalykų. Labai geras. Aišku, tai dalinai yra dirbtinis dalykas, nes nu, miškai tie priskirti jie irgi didina, bet kita vertus, kas mane džiugina, kad jie antrus metus matuoja, tai tarp 30 žaliausių miesto pasaulyje mūsų žalumo padidėjimas buvo didžiausias. Bet ta prasme, nes tarkim, jeigu važiuoji pro savanorius biuras, nes aš pamašau, kad jis labai, bet išvažinėjai iš Vilniaus, tai tu realiai iš Vilniaus kokius 3 kartus išvažiuoji, bet tada vėl atsidūri Vilniui, tada vėl išvažiuoji, tada vėl Vilnius. Nes yra tokia atkarpos, kai jau tarsi... Nu, čia tokių simbolinių atkarpų yra, bet ir šiaip tokių realių atkarpų. Nu, buvo miesto siena kažkada, nesu vartais, ne vieną vartą išlikė, bet žinom, kur yra miesto siena. Tada atsirado, išsiplėtė miestas, atsirado tokie yra dar 3 vietos tokios iš 19 amžiaus pradžios, kur miesto sargo būdelis yra Antakalnė buvo tokia vieta, prie Rasų kapinių yra ir prie Konarškio turgelio irgi yra tokios sargo namelis, toks klasikinis. Čia buvo miesto riba. Tada dar toliau pasistūmė, tada dar toliau ir visą laiką yra ir simboliai tokie atsiranda. Tai tokia, man, aš pats iškėliau tą mintį ir idėją, kad kažkada prie tų miesto vartų buvo baltieji stulpai, tokie su vyčio ženklai stovėjo. Taip, aš dabar kai irgi tas vėliavas keliam prie miesto ženklo, norisi pažymėti tą miestą. Taip, taip. Aišku, kartais tie miškai nepanašu į miestą yra. Nes man atrodo, kad labai tas dalykas, aš irgi nesu ekspertas, tikrai nežinau, bet mano nuomonė kaip gyventojo, kad apsunkina ir patį judėjimą, nes, prasme, jeigu vienas, nu, ta prasme, dažniausiai jungia kažkokia viena gatvė būna, ten ar dvi, ten, nu, dabar jau padarėt greitkelius beveik visų iš visų tų gatvių, bet man atrodo, labai tą pačią plėtrą apsunkina patį tą strategiją. Visą iš tikrųjų, Vilnius nėra labai, nu, kaip, yra, turi labai daug privalumo, bet yra ir trūkumo tam tikrų, nes, nu, aš taip, pavyzdžiui, esu fanas, va, tokios naujamestinės, kaip naujamiščio gatvių struktūros, kur yra toksai tinklas. New Yorkas yra tipinis, va toksai, kur yra daug panašaus lygio lygi grečių gatvių, vairiai susikirtinčių ir ties raustai pasiskirsto ir visur yra va, toks kvartalinis išdėstymas. Kai tu pradedi tas gatves klasifikuoti, čia vat greitkelis, o čia maža gatvelė, tai tokias tarsi salas sukuria, ten už greitkelio vienoje pusėje gyveni ar kitoje jau taip pat skirtas, kirsti nepatogu nei po žemę, nei ant žemės, nei niekaip. Tada ten tos mažos gatvelės, tai kažkaip irgi ten tos gyvybės per mažai, nu ir toks gaunas išsiskaidimas. Tai vat tie sovietmečio rajonai, man atrodo, turi irgi tokio trūkumo. Ir mums dabar klausimas, vat, kaip tą padaryti, nes tarkim šiaurinė gatvė, kur dabar statysim, tai vat, kaip tik irgi jinai labai svarbi jungtis, bet irgi norim padaryti, kad būtų nu, namai palei gatvė, su vitrinom, kavinėm, užėjimas normalus.
ir kartu nukrauti eismą nuo tų kitų gatvelių ir tenai padaryti tokią tinklinę, kur galim pasiparkuoti ir galima ramesnį judėjimą padaryti. Na, čia tokia daug tokios urbanistikos įdomios yra. Bet labai įdomu yra, vis tiek turi stipriai prisitaikyti, nežiūrėk, nieks netikėjo, kad bus paspirtukai vienu metu iššaus, ar ne, ir atrodo turi keisti viską ir pritaikyti paspirtukam, vietai ir dviratininkam ir pėstiesiam. Bet tada kiek buvo komentarų blogų, kad čia... Šiaip labai, labai įdomu apie paspirtukus irgi turi tokiam formą, kaip tik teko dalyvauti Washington DC, Washingtono mieste. Tai apie, kaip tik apie mikromobilumą, Vilnius tikrai turi daug ko pasigirti, esam tikrai kviečiami pasakoti, kaip čia visokio tas mobility as a service, kaip čia perjungti vienos į kitą, peršokti visi ten trafį ir taip toliau, nebereikalo čia gimė. Čia yra daug tokių dalykų gerų. Bet iš Los Andželo buvo įdomi patirti, sakė, per metus, kai atsirado paspirtukų bumas, tais pačiais metais kaip ir pas mus pernai, tai jie gavo 15 tūkstančių skundų dėl paspirtuko, iš kurių paskui, kai padarė analizę, paaiškėjo, kad 90% tų skundų parašė 5 žmonės. Tai, kaip tai yra įmanoma? Tai, botas sukūrė? Ne, realiai, pasirodo įmanoma. Tai, wow. Vat, tai pas mus irgi yra daug tokio, to dalyko, vat irgi viešoje erdvėje irgi pasimato, kad vat kartais tie burbulai susiformuoja. Iššūkiai, aišku, rimti yra, bet vėlgi man labai smagu, kad mes tikrai irgi kitiems galim pasidalinti tokiom paprastom inovacijom apie paspirtukus. Pavyzdžiui, zonos, kur paspirtukai užlėtina distanciniu būdu judėjimą, kad greičiau negaliu judėti. Man šito nesanai pasakoja, aš netikėjau, kad tai yra. Ai, čia rimtai toks yra? Taip yra. Nes ten, kur yra daug pėsčiųjų, tu ten negali greitai važiuoti, ten užlėtinta distanciniu būdu. Viskas aišku dabar. tada kitas dalykas, pavyzdžiui, yra, kai padarėm tą akciją, kur irgi labai daug kas kritikavo, nors aš irgi sakiau, kažkokių problemas darom, kur tas buvo nedėk skerso, ar ne? Aha. Labai paprasta problema, palieki paspirtuką, bet kaip, šaligatvis neplatus, ar ne, nu, trukdo. Tai padarėm tą akciją, mes gražiai bendradarbiavom su nuomos kompanijom, tą akciją taip, bet kitas dalykas, kad tam tikrose zonose norim priduoti paspirtuką, reikia nufotografuoti, kaip tai palieki, nieks prieš tai nebuvo to sugalvojęs kitur, čia mūsų mieste atsiradus inovacija ir iš tiesų aš kai kitiem meram papasakau, oi, sako problemas, sako, bežiūrėk, tą galim padaryti, tą galim, trečią galim, o, tiksliai, visai gal normaliai. Čia, man, wow, čia toks yra labai psichologinis, kad tu galbūt, kad kituri nufotkinti, gal tu kažkaip gali ir apeiti, gali ten galbūt, bet toks... Bet aišku, tą apeidinėti dar energijos reikia dėti, net jeigu ten... Labai naglai bus, pradės to paskambins, pasakys dar kažką, o dar išjungs. Nuo čia tas pats, kas ir su nuomojamas automobiliais, tas, kur yra viso arba CTB, arba Sparkas. Aišku, jie visą laiką žino, kokiu greičiu mes važiuojam, kai išnuomojam ten. Ar ne? Jeigu 10 km per valandą viršį nieko nėra, bet jeigu 40 viršysi, tai tave išbrauks iš klientų sąrašų. Paskambina labai maloniai, ką aš galiu pasakyti, kad jų customer service dirbo nepriekaištingai. Labai maloniai su tim susisiekė, net nepyksta pradžiai. Bet sugėdina visą laiką. Sugėdina. Aš manau, kažkada skambino, jau matau numerį, atsiliepiau, atsiprašau. Aš nei labą dieną nieko bet yra tam tikra riba, kurią peržengus ir išbraukti iš sąrašų. Ir kas yra labai svarbu šito vietoje, aš džiaugiuosi, kad pavyko atsilaikyti prieš visokius reguliacinius durnus dalykus, nes jie patys suinteresuoti, kad būtų saugu ir gerai. Ir čia yra didžiulės galimybės miestų ir tos inovacijos, čia kartais atrodo labai paprasti dalykai, bet tai yra inovacijos iš tikrųjų. Ir tos inovacijos čia nuo Vilniaus prasideda. Ir mes kaip pasakojam kitiems, ir žinau, kaip pasakojam apie plėtrą tos pačios kompanijos, ar ne, tai kokios nors didžiulės kompanijos mašinų gamintojai ten deda milžiniškus pinigus, kas kažkur plėstusios, staiga čia Vilniui viskas daug geriau ir daug daugiau padaryta. Tai čia yra žaidimo aikštelė iš tikrųjų toms ir technologinėms, ir teisinėms, socialinėms inovacijoms. O kiek vidutiniškai, tarkim, esu ten girdėjęs matęs skaičius, bet neatsimenu, tarkim, tas automobilių nuoma, kai yra ta trumpalaikė. Kiek, tarkim, vienas automobilis apmažino šiaip mašinų, ten buvo skaičiai kažkokie? Nu, buvo skaičiai, skaičiuoja pačios nuomos kompanijos, kad 7 pakeičia. Aš šiek tiek skeptiškai žiūriu tą skaičių, galbūt ir ne tiek, bet nu, faktas, kad mieste yra tikrai daug žmonių, kurie atsisako šeimoje antro automobilio. Nu, tarkim, jeigu šeimoje vieną turi kasdien, o kitą, nu, vat, prireikia, kad vat, abiem ten reikia saugusiam žmonių. Tai tikrai labai daug atsisakius, yra daug žmonių, kurie atsisakė vienintelio automobilio. O nu, tai yra labai daug. Tai aš manau, kad galbūt ir netoli to vieno nes prie 7 gali būti. Super. Nes, labai, nes mes patys irgi, sakau, daug naudodavomės, ypač kai arčiau gyvendom, aš kai gyvenu, tai ir paspirtukai, tai iš viso būdavo paskutiniu metu iš centro, iš Žirmūnus, jau mašinos niekada nebereikėdavo. Bet aišku, paspirtukai matosi, kad pernai buvo didžiulis šuolis, šiemet yra maždaug pernykštim lygiai, nėra tokios eksponentinio augimo, o dviračiai vis tiek kaip klasika, jie auga stabiliai pamažu. Taip. Tai karantino metu niekur dviračiai negalėjai nusipirkti. Buvo parduotuvės iš lotos, tiesiog naini ir gausi pigiausią dviratį ten už 2000, 1500 ir toks. Man reikia paprastą dviratį, nes žmonės labai stipriai pradėjo išeiti. Ir mes iš tikrųjų, bet jeigu apie miesto visą plėtrą, man labai įdomu dabar, kaip Ryga vis tengiasi Vilnių kopijuoti ir labai gerai, tiesą sakant, nes buvo ir dabar naujas meras, čia atvažiavęs prieš rinkimus ir po rinkimus, mes turim gerą santykį ir vat, žiūri tai. Apskritai apie
judėjimą, man tai atrodo, yra trys kategorijos iš principo turi būti judėjimo. Vienas tai yra judėjimas 5 km per valandą greičiu, tai yra pėsčiomis arba su vaikišku dviratuku ar ten dar kažko. Kita yra kategorija judėjimas, grubiai tariant, 25 km per valandą greičiu, tai yra paspirtukas, dviratis, dar kažkas, nu, kai greitai minėja ir turi būti plačiau. O kitas yra judėjimas ten nuo 50 arba plus judėjimų greičiu, tai yra gatvės. Ir labai svarbu, kai kur gali susilieti šitie dalykai, bet kai kur reikia atsiskirti, bet visą laiką galvoti apie tas visas tris kategorijos kartu. Mhm. Nes, pavyzdžiui, dviračių ir pėsčiųjų santykis irgi yra labai svarbus, nes tai gali sukelti grėsmių pėstiesiams. Tai va čia irgi tokių niuansėlių yra. Nes čia didelis karas yra tarp pėsčiųjų. Čia yra labai didelis karas. Aš pamenu prieš tai, kai neturėjau dviračio, tai nuolat pykdavo ant dviratininkų. Bet ypač paskui... šito gatvėj. Jo, bet paskui tu pradėsi suprasti, kodėl jie... važiuoja galbūt kitose vietos, nes nėra. Ir čia yra, iš tikrųjų, irgi neišvystytos dar iki galo infrastruktūros dalykui. Aš labai džiaugiuosi, kad dabar pasimato komentarai, kad pagaliau susijungia tie dviračių takai. Uh-huh. Tai iš tikrųjų, mes labai daug į tai investuojam ir labai svarbu, kad susijungtų. Aš tai įsikėliau tokį labai paprastą tikslą su dviračių takais, kad 95% gyventojų Vilniaus, jie būtų netoliau kaip kilometras nuo magistralinio dviračių tako. Tai yra to raudono, dvipusio, pilno tokio tako. Pagrindinis iššūkis buvo naujoji Vilniai, iš tikrųjų, nes ten, bet irgi dabar visiškai gerai Batoro gatvę rekonstruojant, ten dviračių taką darom, tai ir ten bus netgi prijungta. Tai tikrai tą tikslą netrukus ir pasieksim į tą tinklą vat, įsijungti. Mhm. O tas kilometras, nu tai ramiom gatvelėm, kiemais, dar kažką, tai vis tiek, tai ne visur reikia to dviračių takų, kai kur perteklinėje būna, reikia kai kur tokio ramaus visiškai judėjimo bendro. Bet jeigu, nu, man labai smagu yra, kai dviračių gali aplamai nebūtinai automobilių pasiekti, žinai, vieną rajoną, kitą, ir kai yra labai patogus padarytas. O dar kalbant apie plėtrą, man, aš čia gal truputį, nežinau, nepasidomėjau, bet man labai įdomu, tarkim, kai jūs nusprendėt, kad tarkim miestas turėtų į tą pusę labiau krypti, ar yra kažkokios lengvatos, galbūt suteikiamos žmonėms statytis namus, ar tiesiog yra... Ir yra arba miesto investicijos, arba lengvatos. Iš tikrųjų, yra tų dalykų, nes miesto investicijos irgi labai svarbu. Jeigu taip žiūrint į užmirštus rajonus, pavyzdžiui, per paskutinius 4-5 metus, tai daugiausiai taip asfalto, jeigu taip būtiškai šnekamas asfaltas nebūtinai geris, tai naujoji Vilnia gavo. Mhm. Turbūt Naujininkai yra irgi prie lyderių, na, tu, kur užmiršti rajonai tokie labai buvo, tai taip yra investicijos, o dabar nauja tvarka įsigaliojo įstatymas priimtas, žinau, kad kiti miestai net nepasiruošia, prašo atidėti jos įgaliojimą, mes tai pasiruošia ir tikrai džiaugiamės to infrastruktūros mokesčio įstatymas. Nes kaip jūs pat klausit prieš tai, ar įpareigojamas tvarkyti kažką šalia, tai aišku, verslininkams klausimas, o tai kodėl čia įpareigojama, o kiek reikia, o nam tiek liepia, o man tiek, tai visi godžiasi, kad kitiems liepia mažiau negu jiems, tai kitų priešingų atveju nebuvo, tai dabar atsiranda pagaliau tvarka, nes mes nustatom pagal naujo pastato kvadratinius metrus, kiek tu įneši tą bendrą tą fondą, ir tada tiek ir ten tvarkom, arba miesto lėšomis, arba už tiek turi privatus verslas padaryti. Tai va per šitą prizmę, dėl ko sakau, mes esame išskyrę naujam tvirtinam bendram planetos prioritetinės teritorijos, kur plėtra yra tokia darnesnė, ekonomiškesnė ir lengviau galima, ir neprioritetinės, kur grubiai tariant reikia daugiau įdėti. Tai natūralu, kad tas vat, įmoka ta prioritetinėse mažesnė, neprioritetinėse didesnė, vat, ir per tai reguliuojama nemažai. Ir o kiek čia konkrečiai, irgi tas įdomus dalykas, jis buvo atminėjęs, čia kaip pasiskundimas šiek toks buvo, kad ne viskas nuo jūsų priklauso, kaip dauguma žmonių galvoja. Aš beje to niekad nesiskundžiu. Ne, tu pasakai, kad... aš tavo esu pasakęs tą principą, kad niekad toks... Nu, aš nežiūrėjau kaip įvardinė, ta prasme, kad kiti galvoja, kad, tarkim, va, čia Šimašius gali padaryti, bet ta prasme, kad daugiau Lietuvių jis negali tvirti, nes savivaldybė neturi teisų įgaliojimą padaryti. Aš tai visą laiką sakau, kad savivaldybėms reikia daugiau teisų ir tikrai va, bent jau šita koalicija nacionalinė irgi apie tai šneka ir aš tikiuosi, kad tai bus ir tikrai džiaugiuosi, kad yra daugiau ten žmonių, kurie supranta, kas yra miestas. Na, realiai, daugiau miestiečių ir suprantančių. Kaip sakau, anoje koalicijoje buvo tokių, kurie žmonės net nesugeba nekęsti miesto, nes norint nekęsti, irgi reikia suprasti kažkiek. Tai man atrodo, tikrai buvo blogai, tikiuosi daugiau. Bet dabar apie tai, kas galiuose, kas ne, aš savo asmeniškai kaip žmogus, tai tikrai turiu tą principą pasisakęs. Jeigu kyla noras pasiguosti, kad ne nuo manęs priklauso, tai užduok savo klausimą, ar tikrai negalėjai ko nors įtikinti, nuo ko priklauso dar, ir nuo manęs, nu, kaip nuo mero, daug priklauso. Tai čia jūs kaip ir minėt, kad jeigu bent yra bent 1%, ką galima padaryti, tai padaryti, bet man šiaip įdomu būna, kokie tie būna pagaliai, galbūt kišami ratus, kad kas kokią gerą idėją stabdo dažniausiai. Oi, tai čia labai, tai nemažai tokių atvejų. Nu, pavyzdžiui, su kad ir su plėtra, va, jeigu apie plėtrą šnekant. Tarkim, mes turim tokių apleistų gamyklų arba sandėlių teritorijų arti miesto centrų, kur labai norim, kad būtų gyvenamieji namai, teritorijos tokios, nu, kur normaliai žmonės galėtų gyventi ir džiaugtis miestu.
Tai dažniausiai ten būna visokios biurokratijos, kad ta teritorija priskirta gamybai, išnuomota su pastatu, nusipirkti ten nelabai ir galima. Ir pas pagal mūsų planus ten turėtų būti gyvenamieji namai, o ateina verslininkai, sako, griausim tą sandėlį, statysim namus, tada sako, nugriaujam tą sandėlį, tai atimsim tą žemę iš jūsų. Ir tikrai labai didelė problema su tuo. Kita vertus, pavyzdžiui, yra tokie dalykai, su kokios atrodo šventais dalykais, pavyzdžiui, kokios apsauga nuo triukšmo mieste, ar ne, kad nuo gatvių triukšmas neįtų. Nu, visi norim, kad būtų tylu. Bet kai pradėm taisyklės žiūrėti dogmatiškai, sakom, kad čia decibelų biški viršyje, tai gaunasi, kad mūsų ne visuomenės sveikatos centras mums sako, klausykit, gerai, čia gatvė rekonstruoti, dabar garso sienelę pastatykit. Nu ir gaunasi, kad vos ne taip formaliai žiūrint, kad Gedimino prospekte vos ne turėtų būti garso sienelė tarp šalia gatvirtų. Tai aišku, kas tai būtų, tai tragedija būtų miestui. Tai irgi ginčiamės dėl tokių dalykų. Dėl, nežinau, kultūros paveldos ir tai irgi, aišku, ten įkelia gerus kartais reikalavimus, bet labai dažnai būna nu, tiesiog nu, ne į temą užvilkinami dalykai. Ten turbūt koks pavyzdys, pavyzdžiui, Žygimantų gatvėje, kur yra tušči namai nepastatyti, dabar toks įdomus projektas yra toks su kaip balnas toks įsiestas. Tai dėl ko ten taip įsiestas? Tai dėl to, kad sovietmečių, kur padaryti laiptai iš Šnipiškių gatvėje, kur ten nuo Žalio tilto statelės eini link viešbučio, ten nu, aukštyn kyli. Ten sovietmečių supildyti tie laiptai. Ir ten kaip tik kultūros paveldo departamentas yra. Tai vat kultūros paveldo departamento darbuotojai kai išeina, nuo to laiptų pasižiūri, ar jos matosi Gedimino pilis, ten dar nesimato. Tai vat, jeigu su tuo balnu, tai matysis, o jeigu be balno, tai matysis. Bet kad durnai atrodo iš kitų pusių, jau nutoli. Tai vat, nu, visokių tokių dalykėlių, bet aš tai priimu kaip gyvenimo dalį. Tokie, vat, kaip kolegos, vat, kiti merai, tarkim, Varšuvos, Budapešto ir Bratislavos, ten tokį vajų netgi padarė prieš savo nacionalinės valdžias, kad ten jau iš viso gyventi neįmanoma, tai aš nesijungiu net prie to, nes nu, kažkaip nu, ta, pas mus nėra dar taip blogai, kaip kad gali būti. Nu, man labai patiko, kai parašėt dar tų pačių Facebook'e postą, kur prie Baltarusijos ambasados. A, jo, tas buvo šituoja istorija. Šiaip ganėtinai toksai ir parodymas galbūt, kad ir tu turi tą galę ir žmonėms Ir jie tokie kitai pradeda žiūrėti ir toje. Jo, čia buvo ta istorija, apie, vat, irgi gal kas nežino, apie gėlių žvakučių dėliojimą ant Baltarusijos ambasados tvoros ir šaligatvių. Ir ta, jo, Baltarusijos ambasados tvora kaip ambasados nusavybė, viskas normalu, bet jie pradėdavo nurinkinėti nuo šaligatvio tos atributus ir vos ne mus kreipiasi padėti. Tai mes tada labai aiškiai išsiuntėm ir policiją ir viskam, šaligatvis mūsų, nelyskit, nenurinkinėkit, mes ir sutvarkysim. Tai buvo labai aiškus signalas, labai, man atrodo, gerai suveikė iš to vietoj. Bet čia šiaip, man atrodo, tas dažnas dalykas yra, kad truputį, nu, ne tai, kad persidengia, bet čia to pačiu būna ir su permetinėjimu tuo atsakomybė vieni kitiems tiek, kaip kalbėjau, kad trukdo vieni kitiems arba tik nusimetinėja atsakomybės vieni nuo kitų. Ir kartais yra neaišku, kam čia priklauso daryti šitą. Su stadionu lygiai taip pat yra, kad vieni sako, kad čia vieniam, kiti kad kitiem. Jo, tai buvo būsų bendras reikalas su vyriausybė, ar ne, ir numarintas, tai čia šiuo atveju aš aišku ten taip kategoriškai taip vardino, bet iš esmės tai tiesa yra, kad vyriausybė tuo metu nužudė tą stadioną. Man tai kitas apie tas atsakomybės atvejis, aš kaip meras aš jaučiu, kad man kiti kartai sako, va, jisai sako, kad ne mano atsakomybė, nors aš niekada nesakiau to, niekada, būdamas meru, to nesakiau. Su Gedimino kalnu buvo labai gerai pamokanti istorija. Ir aš supratau, kad žmonės kažkaip priskiria kažkokius teiginius, kad atsakomybės kratusi dar kažką ir nustoja tie teiginiai būti eterija tada, kai aš sprendžiu pakeisti visiškai tą kalbėjimą netgi ir pradėjau sakyti, klausykit, atiduokit mums jį pilnai tvarkyti. Aha. Nes nu, kažkaip žmonės va, taip labai elementariai suprato, kad jeigu sako, duokit mums iki galo, nu, tai reiškia kažkaip susidėlioja kas kaip už ką, bet kad atsakomybė yra miesto, nu, visą laiką yra kažkiek ir kažkur, bent kažkokia dalim. Tai čia yra, tad beje, principą labai man patiko Bogotos. Buvęs meras Antanas Mockus, vat lietuvis irgi labai tą įsivardinęs ir labai jisai meistras irgi yra tokių softinių, tokių minkštųjų priemonių, kaip pakeisti miesto gyvenimą. Aš irgi labai esu mėgėjęs tokių dalykų, kur kartais net nesupranti, kokiu būdu, bet kažkaip pasikeitė dalykai. Tai kokia nors tenai, atrodo, kokia smulkmena ten tie geltoni korėjai užpaišyti ant sankryžų. Bet realiai žmonių mentalitetai pradeda keisti. Arba kaip minėjo apie tą urbanistiką, ar ne, ar tu gali ateiti į parduotuvę ne pro mašino aikštelę. Toks dalykas, kur greičiausiai net nepagalvoja, kas dieną eini ir priėmė kaip įprasta. Mes ten dažnai, bet aš ten dažnai būtent tame Lidl lankausi, tai niekada nepagalvojau. Jo, bet tiesiog yra arba geresnis jausmas, arba blogesnis. O kodėl? Nu, prasideda tie jau tokie moksliniai dalykai. Tai man atrodo labai svarbu tokius dalykus irgi priimti ir padaryti kartais daugiau. O šiaip dar irgi čia buvo užsiminta, ar dažnai būna kažkokiais
trukdžių būtent dėl to, kas yra paveldas, kas nėra paveldas. Ta prasme, kad vieni sako, kad ten sovietiniai dalykai visi yra paveldas ir kad ten negalim lies greut keisti jų, kiti nesako, kad čia galima ir kaip reikia tada išlaviruoti tarp tų visų nuomonių. Nu kaip, aišku, kad yra daug tų apsisprendimų, daug filosofijos ir matosi, kad skirtingose šalise skirtingai priimama. Aš tai, pavyzdžiui, kai kuriais atvejais, tai toks kaip paveldo toksai jau labai jau taip kategoriškas žmogus už paveldą elgiuosi. Pavyzdžiui, mane tai, pavyzdžiui, nervina, kodėl Mokslo akademija, kai darėsi remontą, tokia ardekinė gražią tvorelę seną parudyjusią, nusprendė pakeisti lygiai tokią pačią, bet gražią ir ten prukštais dažais nudažytą. Man tai, pavyzdžiui, ta sena buvo gražesnė ir geriau. Nu, tai tokia pati atrodo. Nu taip, tu gal dabar praeisi, net neatskirsi. Bet man atrodo labai smagu matyti, kaip tas miestas ir kai kurie dalykai netgi yra ir rudyja. Yra to šarmo prideda. Taip, jaukumo to šarmo prideda. Tai man atrodo tokie dalykai svarbu. Jie kažkodėl nepaveldas. Va, labai irgi... didelis buvo irgi sukeltas ažiotažas su Lukiškio aikšte ir padarytas paplūdimys. Kur vieni sako, ei. Čia paveldas. Čia yra paveldas. Ne paveldas, čia istorinė vieta, kankinimo vieta. Jo, tai čia, bet apskritai ta vieta su paveldu labai įdomi, taip žiūris, nes ten dar Jokūbo bažnyčia vat šalia yra, vat kaip ta aikštė atrodo. Tai man toksai laiko dvasios, tokia išaiška, tai labai įdomu ir medžiai, ir paveldas, ir viskas kaip atrodo. Nes, pavyzdžiui, tuo metu, kai pastatė Leniną toje aikštėje, tai užsodino ir medžius už nugaros, tam, kad už Lenino nugaros nesimatytų bažnyčią. Štaiga, kažkurio metu tie medžiai jau saugomi yra, kad nu, ir aš suprantu, kad saugomi yra, už tai yra, ar ne, kad paveldas. Ta pati bažnyčia, pavyzdžiui, už nugaros irgi yra, kas ten už tos ar ne už tos, bet iš tikrųjų, kas ją užtojo, tai už to irgi sovietiniai namai, nes visas erdvė, tai buvo priešais ją atvira. Ir jeigu taip pažiūrėjus iš viršaus, tai ta gatvė vasaro 16 net taip keistai užtukta, kitaip negu kitos gatvės, nes jinai sąmoningai sovietų metu buvo padaryta arčiau bažnyčios, kad būtum pastatyta dideli namai, kad užgoštum ją. Į tai kažkodėl niekas net nekreipė dėmesio. O į kažkokius kitus dalykus, kas už nugaros ten statoma, už nugaros bažnyčios, tai gal aktualu. Su pačia Lukiškio aikšte irgi lygiai taip pat. Visą laiką buvo laukas, turgus. Nu, gražios nuotraukos, kaziuko turgus, kaip vykdavo ten visokios ten tarkas ir baleikas kažkokias pardavinėdavo, kažkada ten arklius pardavinėdavo, tai nieko ten ypatingo. Kaip ir nėra, nu, sukilėlius, kad ten žudė, tai aišku visą laiką žudė Turgaus aikštėse. Nu, taip, taip. Ir kai aš sakau, aš tą vasarą dažnai kartuodavau apie tai, kad tas smėliukas Lukiškio aikštėse daugybė žmonių paedukavo, kas apskritai yra miestas ir kas yra aikštė mieste. Nes man taip aikštė apskritai yra miesto simbolis, nes tai yra tas multifunkciškumas, jame viskas vyksta. Čia nėra jokios valdžios, jokių ten sostinių, jokių tenai karalių ar prezidentų ar Seimo narių ar merų ar dar kažką. Tai yra turgus, šventė, atlaidai, protestai, nu bet kas, viskas ten aikštė yra žmonėms, kaip ir tos tokių vat aikščių Vilniuje iš tikrųjų trūko visą laiką vat prie Basanavičiaus, tokia aikštė atsirado pagaliau, tokia mažo mastelio, bet labai tinkama, ir Lukiškio aikštė irgi tampa tokia. 3 metai, bet ne visiškai persikrovė po rekonstrukcijos. Nes šiaip Gedimino prospektas, jis tik pusė jo realiai yra toksai centrinis naudojimas, o kita ta pusė link Seimo, tai jinai tokia yra... Jo, jau tokia. Tai dabar aš turimi, kad tas paplūdimys man atrodo tokia kaip gera idėja, kad link tenai patraukti viską. Beje, labai įdomu, to toliau yra, vat, kai klausimas, kodėl jis ir miręs toks, ar to dar tos institucijų kažkokių yra dar kažką, tai vat tas kvartalas tarp Gedimino prospekto ir upės, ne, kur Lukiškio kalėjimas eina, viską, tam prospekt, tam vat kvartalė dideliam visam gyvena, 500 žmonių. Ta prasme, nuo... 500 žmonių. Šiaip labai mažai. Čia labai mažai. Iš tikrųjų, tam galėtų gyventi daug daugiau žmonių, kurie vakare išeitų į miestą, kažkur nubūtų tos gyvybės, kas šunį išveda pasivaikščioti, kas į kavinę, kas su draugais susitinka, kas ten pabėgioti, kas dar kažką, ir būtų daugiau tos gyvybės. Tai, pavyzdžiui, vat, kalbant apie tą santykį su centrinė valdžia, mes irgi turim tą diskusiją, ne? O kaip Lukiškių kalėjimo, apie paveldą beje. Taip. Lukiškių kalėjimo, kol kas lyg ir tokios nuotaikos laikomasi, kad vienas įėjimas į tą teritoriją irgi yra paveldo dalis. Grubiai tariant, negalima iškirsti vartelių iš priešingos pusės. Nu, suprantam, kad tai kalėjime, tai logiška yra. Kaip nori integruoti miestą, kad nereikėtų apeidinėti tos didelės tvaros, tu turėtų būti nu, gal dar porą įėjimų normaliai. Čia, arba kitas dalykas, tie palei Goštauto gatvę, kur tie institutai visokie yra trys dideli. Vienas iš jų pusiau gyvenamas, vienas visai apleistas dar ką. Tai mes irgi sakom, tai klausykit, tu privatizuokit tos institutus. Jie pastatyti nu, tokio visiškai tokio imperialistinių stilių, nederančių prie Vilniaus, ten tikrai jos galima nugriauti, joks ten nepaveldas ir pastatyti labai gražius namus, kai ką atkurti tenai, ten tikrai yra atkurtinų dalykų, ten tu mečetės gatvė, pavyzdžiui, ten yra, nes mečetė šalia stovėjo, ar ne? Ir aš tikrai labai manau, kad jeigu mečetė Vilniuje atsiras, tai ne tai, kur vyriausybė sugalvojo, kad ten prie oro uosto kažkur, nes tai yra nu, geto formavimo tiesiog pradžia, o kaip tik centre, ten, kur buvo, statykim ten, kur 68 metais sovietai nugriovė. Tai, vat,
nu, yra tokių įdomių dalykų. O tarkim, Vilniaus gatvė, kur dabar atnaujino ar ne, rekonstravo visiškai, ar nebuvo, aš dabar nežinau, aš galbūt, kad suklysiu, kur rašė lyg ir mes. Vilniaus senamiestis yra įtrauktas į UNESCO, ar ne? Taip, taip. Ir jeigu tu netinkamai atrestauruoji, tu gali pašalinti. Tai gali pašalinti lauką. Čia bent jau buvo tokia baimė. Jo, tokia buvo baimė, kur... Keliama labai. Aha. Nu, ta baimė visą laiką keliama, bet tiesą sakant, ne man to perdėta yra, nes galima pašalinti teoriškai, mhm. bet ką dalis žmonių užmiršta labai, ir ypač ten tų tokių vat, paveldo, tokių perdėtų nu, gynėjų, kurie nieko patys niekada nesukūrė, tik taip kažką kitą protestuoja, tai kad į UNESCO sąrašą senamiesi atitrauktas kaip kintantis objektas. Ir čia yra na, to senamiesčio mūsų žavesys, nes paprastai išnekant yra daug senamiesčių, kuri traukta vat, Europai UNESCO sąrašą, kurie tam tikro laikotarpio. Nu, tam yra renesansas, ar ten gotika, ar ten barokas, ar dar kažkas, ir viskas. Ir bet viskas yra pagal tai. Nu, tiesiog tuo metu suklestėjo. O Vilniuje, kadangi buvo daug tokių perturbacijų, karų ir ten gaisrų ir ten ir visko, tai mes turime ir gotikos, ir renesanso, ir baroko, ir ten istoristinės stiliaus, ir ten ardekinių pastatų, ir galiausiai ten modernių 20 amžiaus. Ir jisai trauktas kaip kintantis objektas. Ir yra tokių dalykų, kur išgriauta, tuščia, aplink senamiesi neaišku. Tai man irgi tas klausimas filosofinis apie paveldą. Nesivaizduokim, bus dabar 2120 metai. Ar ne? Ir dabar paveldas. Ar ne? Vaikšto gidai ir su turistais po Vilniuje ir sako, vat, yra dalykai labai gražus Vilniuje, kurie sukurti iki 2000 metų. Nes po to nieko nebeleidom kurti. Nu, aš tikrai nenorėčiau tokio vaizdo. Norėčiau, kad to paveldo ir toliau atsirastų kokybiško. Jo, jeigu taip duoda tokio pačio laisvumo, nes aš nežinau, kad yra kintantis. Aš lau, kad voks yra toks, turi būti, ir jie negalim keisti. Jo, tas labai svarbu. Nes dažniausiai niekas nemini šito dalyko, ypač buvo oponentai, kad... Būtent, tai juodo ant balto užrašyto nuo pat pradžių buvo, nuo pat įtraukimo momento. Ir tie, kas inicijavo dar 70-kelintais metais pradžia buvo... Apie tai yra. Ačiū Dievui, kad jisai nepakito labai smarkiai, kad jisai išsaugotas yra ir tikrai tai senos kartos paveldosaugininkams reikia kepurę nukelti, kad išsaugojo dalykus. O, pavyzdžiui, man viena iš tokių žavių istorijų yra į Salomėjos Nėries mokyklą. Aš kitaip pradėjau žiūrėti, kuri man niekada nebuvo labai graži, bet kai sužinojau, kad ją pastatė kaip tokį ženklą, kad tikrai nebus greunamos ir toliau gatvės pagal Vokiečių gatvės pavyzdį, Ir kad nebus greunami aušos vartai, ir kad nebus tenai tokios magistralės iki žaliojo tilto nuo pat aušos vartų per visą senamiestį, tai aš supratau, kad va, čia yra pagarbos vertas objektas. Ta sporto salė yra vat, ženklas, kad išsaugotas senamiesčio struktūra. Tai yra žiauriai gerai. Šiaip aš dar labai noriu pakalbėti apie didįjį priešą, arba ne didįjį priešą, Kauną. Oi. Užskaitau jūsų ironiją. Ar vis tiek yra tas toks miestų lyginimas nuolat būna? Kaunas geresnis už Vilnių, Vilnius tik paprastesnis už Kauną, arba atvirkščiai. Ir reklamos esančios galbūt. Ar tas yra draugiškumas, jūs palaikot vienas kitą? Ar vis tiek žiūri kažkaip skeptiškai, kad pareklamuoja vienas miestą kitą? Draugiškumo yra, konkurencijos irgi yra. Man tai atrodo akivaizdu, kad Kaunui tos konkurencijos yra daugiau negu Vilniui. Nes, nu, bet čia galbūt ir logiška. Aš tikrai nenoriu čia čia suvesti kažkas, ten sako, kompleksai, dar kažkaip, bet logiška. Jeigu tu esi antras, tai tu natūraliu lygiuojasi į pirmą. Taip. Čia logiška. Mes esam, kadangi Lietuvoj pirmas, tai mes, nu ką, nesilygiuosigi nei antrą, nei trečią. Mokaisi, ten dar kai yra gerų dalykų, kur Kaune, Klaipėdoje, Šiauliuose ir mažuose miestuose vyksta. Ir tikrai stengiamės bendrauti ir mokytis. Mums noras lygiuotis į tuos miestus, kurie patys geriausia Europoje ir pasaulyje ir kitur. Na, viena kaip labiausiai pripažįstamas miestas, kaip tinkamiausias gyventi vienu aspektu, ar ne? Helsinkis kaip švietimo geriausio miestas, na, kitu aspektu, ar ne? Taip, taip. Urbanistinė struktūra, Berlyno man labai patinka ir įdomi, kaip tam padaryti, vat, trečiu aspektu, tai vat, pagal tai, nes mums konkurencijos aikštelė, iš tikrųjų, aš, nu, vis tik, čia ne poza, čia realiai yra, tarptautinė. Ir dėl gyventojų, ir dėl investicijų, ir dėl įvaizdžio, ir dėl visko. Bet bendradarbiavimas, tai manau, kad visai geras vyksta tarp miestų dabar, nes realiai, man atrodo, kad daugelis žmonių apskritai vos ne kiekvieno miestu gali laikyti Kauną su Vilnium, nes susisiekimas yra ganėtinai, aišku, galėtų būti traukinys, kuris nestoja niekur. Tai aš kaip ir norėjau sakyti, pagrindinis dalykas, ko trūksta Kauno ir Vilniaus bendradarbiavimui, tai iš tikrųjų greito traukinio. Ir vėlgi, aš labai noriu pasidžiaugti nauja vadovybė, nu kaip nauja, jau ne kiek čia, 3 metai, bet 2 metai dirba vadovybė, kuri tikrai pagreitino tą susisiekimą ir dar su po rekonstrukcijos dar pagreitėjęs.
nes man atrodo, jisai turi būti dažnas, nuspėjamas ir greitas. Ir, mm-hmm. ir kiek įmanoma paprastesnis, jeigu būtų labai aišku, kad iš Vilniaus traukinys išvyksta ten kiekvieną lyginę, ten valandą, nu, pirmą valandą, antrą valandą, trečią, ketvirtą, arba ten po 2:15, po 3:15 ir taip toliau, mm-hmm. nu, tai žmonėms galvos įsėstų tai paprastai labai, kad sėdi ir važiuoja iš Kauno lygiai taip pat. Nes tas investuotojams, pavyzdžiui, pardavinėjant Lietuvą, artumas miestų, tai labai aktualu. Ir, pavyzdžiui, viena, kaip aš minėjau, iš to shortlisto, kad kur 2-4 lokacijos būna ir Vilnius, kiek su manim susitikinėjo žmonės, tai 90% atvejų pasirinko Vilnių. Tas tai labai toks geras reitas. Tai vienas, pavyzdžiui, atvejis, kur nepasirinko Vilnius, aha. tai buvo, sako, klausykit, vat kai jūsų tie planai apie tą stotį ir apie tos ofisus va čia realizuosis, mes tikrai tada ateisim į Vilnių. Aišku. Nes buvo Kauno privalumų, geras. Vilniaus privalumų, vat connection tas labai svarbu. Ir aš dar labai norėjau, čia mes buvom truputį užsiminę apie mažumus tautinės ir visas dabar tas čigonų taboro reikalas buvo, čia irgi įvairiai skambėjo, ten visokiausio buvo nuomonių. Tai kokie šiaip iššūkiai buvo, jį tvarkant, dabar, dar dabar tikriausiai iššūkiai pilnai yra su tuo? Dabar jau sakykiu, čia nebe taboro iššūkis yra, o tų socialinių problemų ir narkotikų problemų, kas irgi, vat, nu, natūralu, kad jau kažkas prekiavo narkotikas ir kitur išsikėlė. Tai vat, kaip prie uodegos prikipti tą problemą ir nepaleisti, vat čia iššūkis ir su policija mes bendradarbiavom, kad tai būtų įmanoma. Ir aišku, socialinės problemos, nes kai kur, vat, Romo šeimose būdavo tas dalykas, kad na, kažkaip tas pašalpas, standarka, tai žiūrėjus, tai vaikui 9 metai, jis dar į mokyklą neina, vat buvo tokių, buvo mhm. tokių atvejų. Tai vat, tą ir toliau sprendžiam. Bet iš tiesų, kodėl su taboru pavyko savo kovoti, nes tikrai pavyko. Tai prieš 5 metus mes tokių 5 veiksmų programą savo užsidėjom, pradedant nuo tokių labai būtinių, grubiai tariant, kad policijai patogiau būtų patruliuoti, dar ten keliuką vieną reikėjo padaryti ir krūmynus iškirsti. Visiškai būtinis dalykas. Tada, kas aktualu, yra metadono programa na, narkomanams, kad būtų rehabilitacija galima. Bet svarbiausia socialiniai dalykai. Nu, jeigu tik pamatai šeimą, kuri nori kabintis į gyvenimą, kad vis dėlto iškelti iš tenai ir normalią erdvę. Ir aš atsimenu prieš 4 turbūt metus, vat, pirmą susitikimą turėjau Fabijoniškėse su bendruomenė, kur buvo kaip tik atkelinėjimo Romų šeima į socialinį būstą, kur tikrai kabinosi ir atsimenu tą jausmą, vat, kaip čia bus, kas čia bus, kas čia bus, oi, oi, oi. Ir paskui pasirodo, kad viskas ten normaliai. Tą laiptinę išremontavom prieš tai ir sakėm, suremontuosim, jeigu bus kažkas kita, ten tų cigarečių ant balkono stogelių primėti, tai prieš tai buvo. dabar nebėra tvarka. Tai pasirodo viską galima tom minkštom priemonėm padaryti. Nes šį ilgą laiką toks buvo tas stereotipas. Ir skaudulys Vilniaus toks buvo. Man asmeniškai mane labai veža tie dalykai, kur vat nepavykdavo išspręsti ar pavyksta. Tai čia kai kurie tokie vizualūs, kaip taboras ar ne, arba vat, su garažais, tais metaliniais tikrai jau susidurosim, nes 51 hektaras metaliniais garažais užimta. Tai dabar jau pusė atlaisvinta yra ir keli mėnesiai ir bus viskas. Yra ir kitų, ten restitucijos užbaigimas irgi viskas, jau užbaiginėjom. O su tais garažais, tai ta prasme, bet jie vis tik jie priklauso nu, žmonėms, ta prasme, ar čia yra... Garažas kaip daiktas, jisai nukelimas bet... priklauso žmogui. O žemė valstybinė. Ai. Ir ten kokie 70 metais nebuvo padalinta keliem metam laikinai pasistatyti, nu kaip padalinti laikiniai metam, kai kas ten priprato, nu ir natūralu, kad yra tokių iššūkėlių, bet irgi būkime atviri, turbūt irgi su tėvai savo nesinai kaip tik pašnekėjau, tai sako, nu kaip, sako, buvo tas laikas, kai nu, garažų turėjo būti tiek, kiek mašinų, jeigu turi mašiną, turi ir garažą, nes žiemą nevažinėjai, ten pastatai, ten padangos laikyti, ten visokios nesąmonės. Dabar viskas kitaip, dabar ten kai kur vogtų dalykų, kai kur šiaip chlamo sandėliai daugelio atvejų ten. Nu, nežinau, pas mes, kur aš raugau, tai garažai buvo, tas, man dabar toks kaip kultūrinis paveldas yra, nes mes ten visiškai eidavom ant tų stogų garažų, juos lysdavom tenais ir veiksmas būdavo visas garažas. Tai čia turbūt dar daugiau tie stacionarus va, tokie yra. Ir tose stacionariuose, beje, yra ir tokio įveiklinimo variantai, nes kai kur ten žiūris ir visiukai įsikūrė, kai kas ten meistruoja, nu, gal kokius staliaus ten. Ai, tai čia kalba eina tik apie tos metalinius. Apie metalinius. Ai, supratau, ir jų, tarkime, vat, rugsėjo 1, jų buvo apie 11 tūkstančių. Tų garažų šiai dienai liko turbūt 4000 su trupučiu ir iš tų masyvų, kurių irgi buvo apie 30, man atrodo, tai jau beveik pusė yra viskas jau nebelikę ir čia nu, mane tai labai įkvėpė šitas dalykas, nes nu, baisiai atrodė tie garažai iš tikrųjų. Tai dar tada bus klausimas apie kaip tik apie komunikaciją, nes pavyzdžiui, aš tokio dalyko, nu, aš man atrodo, nesu, kad ten visiškai domiuosiu, ten maksimaliai, bet nemažai domiuosiu tą politiką Vilniaus miestų ir aš, pavyzdžiui, negirdėjau šito dalyko. Ir ta prasme, man atrodo, kad kartais, kad būtent pas jūs ypač seniau būdavo galbūt problema, kaip minėjot, kad jūs nemokat iškomunikuoti, tarkim padaro darbą ir, o, padariau viskas. Ir... Nu, žinot, ta komunikacija toks dalykas, nu,
nu, moko aš kalbėti ir mokam lyg ir komunikuoti, bet yra tas, ta tema nu, tikrai sudėtinga. Ir man kaip iliustracija, aš vat, irgi, vat, tarkime, socialiniuose tinkluose vat, prieš savaitę vat, dviem žiniom pasidalinau ir labai labai toks įdomus dalykas. Pasidalinam žiniom, ar ne, kaip atnaujinsim viešą transportą. 10 metų strategija, viskas ten sudėliota, dar kažką tai. Nu, kiek nematosi reakcijų, diskusijų, dar ką. Ir kita po poros dienų tema yra kalėdų eglučių miškas. Irgi pačiam kilo tą idėją padaryti, ar ne, kad jeigu nusipirki vazonę eglutę, kad galima persodinti. Tai akivaizdu, kad kalėdų eglučių miškas, jisai nu kokius 7-8 kartus daugiau susidomėjimo sulaukia, negu viešo transporto atnaujinimas. Man labai patinka kalėdų miško idėja, nes pats ją sugalvojau. ir kai klausė, nes ne žurnalistai, irgi tai čia kur, gal ar Lietuvoje, gal yra, kur kitur miestu. Ne tik Lietuvoje nėra, ir kitur nėra tokių dalykų, bent jau mes negirdėjom, kad būtų. Ir labai faina, aš manau, kad tikrai du toksai simbolis ir labai geras apie tą miesto žalumą ir taip toliau. Bet turbūt vis tiek dedant ant svarstyklių viešo transporto atnaujinimas yra dar solidesnė tema, bet net ne taip įdomu. Tai čia, aišku, klausimas, kaip įdomiai pateikti tas naujienas. Ir galiausiai, pavyzdžiui, apie taborą visi sužinojo, ne tada, kai mes skelbėm, kad 5 žingsnių programą turim. Nes, ai, pasakė, čia kažką ten valdžia, ten turi kažkaip biurokratiją, o tada, kai galiausiai nebeliko to taboro. Nu, tai čia man to ir su garažais taip pat ir su kitais dalykais. Nes jūs, apie jūs aš nepamenu, kuris politologas buvo užsiminęs, kad sakė, jūs esate tobulas biurokratas, bet prastas komunikatorius. Aš nepamenu, kuris buvo čia užsiminęs taip. Nežinau, aš ką, kas, kaip sakė, aš jau pacituosiu vėl tą pačią Kamalą Harris viceprezidentą, I am who I am and I'm fine with it. Jeigu kam nors taip atrodo, tai čia yra to žmogaus teisė, jo nuomonė, kokia tai nebūtų. Nes man pakartas pačiam būdavo, kaip šiek tiek netgi, aš nekritikuoju, kaip tik noriu pagirti, kad pikta, kad atrodo, kad kai kurie geri darbai neiškeliami. Tas pats iš Žirmūnų pavyzdys, nes jisai, pavyzdžiui, aparto Tomo Sinickio Rudos aš niekur negirdėjau, nes nors pats džiaugdavus matau, bet man to, kad kiti ten žmonės, kas nepravažiuoja, per tenai nemato ir kaip čia negali pasigirti. Šiaip, jeigu taip išnekant žiūrint, čia pasisuko apie pavyksta komunikuoti, aš kadangi tokio biškio filosofinio mąstymo esu ir man visą laiką ten giliau krapštyti noris ir dar kažką ir tiesą sakant, yra tas toks niuansas iš komandai, sako, priminkit ir pergalės atšvesti, nes aš tai ne, viena iš lyderio savybė yra, kad jis turi laiku pasakyti, kad va, dabar laikas atšvesti tą, kad ir tarpinę pergalę. Man tai kažkaip visą laiką, kai yra tas pasiekimas, tai yra, nu, klausimas, what's next? Tai pergalė švesti didesnis darbas, negu šiaip darbo daryti. Iš tikrųjų, dabar reikia prisiversti. Man tai vienas toks simbolis yra, aš ministru 4 metus teisingumo buvau ir pačiu pirmą mėnesį, man atrodo, gavau dovanų cigarą. Aš net šiaip nerūkau, bet gavau cigarą, cigaras tik asociuojasi iš pergalės, toks tas dūmas. Nu, galvoju, gerai, nu, padarysim, kokį nors pasiekimas bus, nu, sutrauksiu tą dūmą. Ir tada po 4 metų supratau, buvo tų pergalių, bet tas cigaras ir sudžiuotų. Nieko gero iš to dūmo nebuvo. Bet kita vertus, aš manau, kad vis tiek žmonės mato dalykus ir jaučia dalykus. Ir paskui, na, tais laikas ir tų istorijų papasakoti, nes man vis tiek atrodo giluminių pokyčių daug mieste vyksta. Ir va tas vaibas, apie kurį šnekėjom, ką ir iš kitur miesto atvažiavę, pamato žmonės. Mes labai įdomu tokio ciko santykį turim su Rygos naujoju meru, nes jisai labai daug mokėsi iš Vilniaus. Labai retai būna, kad per rinkimų kampaniją atvažiuoja kandidatas į Rygos merus, Vilniui pasidarė 4 reportažus reklaminius, aš latviškai jam įrašinėjau reklamą. Per Google Translatorių? Ne, latviškai normaliai, ten per radiją transliavo. Palauk, tu moki latviškai? Aš nemoku, bet latviškai tai galima paskaityti tekstą. Tai ką aš noriu pasakyti, bet irgi jo labai geras pastebėjimas, Vilniui ir buvęs kažkada anksčiau, sako, vat Rygoje irgi vyksta dalykų, bet Vilniui jausmas yra gerokai geresnis dabar. Nu, iš tikrųjų yra to jausmo, kuris susijęs ir su tokiu, kad čia galima dalykus. Ir aš kai sakau visą laiką, kad Vilnius greitesnis negu kiti miestai ir atviresnis negu kiti miestai, kad čia yra žaidimo aikštelė naujom idėjom testuoti, jeigu reikia susifeilinti ir toliau eiti. Tai čia yra, atrodo, toksai vandenėlis, bet iš tikrųjų tai labai labai rimtas dalykas. Ir, pavyzdžiui, kad fintecho sostinė mes tapome Europai, dalinai ir apie tai yra. Ir aš dar atsimenu, kad kadencijos pirmos pradžioje dar jau pas Centrinio banko vadovą sakyti, davai, klausykite, atsiprašau, davai. Padarom taip, kad Google'e, kai ieškotų žmonės apie blockchain ir finansuose, kad išmestų biškį kitą citatą geresnę iš Centrinio banko ir vis kitus dalykus. Nu, tokie kartais ir softiniai dalykai, kartais labai solidus, bet čia yra va, tas įgalinimo momentas esminis. Nu, aš sakau, dar šiek tiek pagirti patį Vilnių. Irgi klausia žmonės ir šiaip, kai tu nuvažiuoji kažkur kitą miestą, vis laik yra smagu sugrįžti. Nes Europos mums yra sutvarkyti dalykai. Jis yra mažas, bet jis jame visko yra pačiam Vilniui.
Ir esame pilna terpė pradėti dalykam daryti. Man atrodo, Vilniečio, aš tikrai, vat, kaip ir HBO ir Černobylį, ką aš nekėjom, man atrodo, kad yra tas geras galėjimo jausmas, net per pandemiją pavyko išlaužti kažkokią ten gėrio ir to laimėjimo pergalės jausmą. Ir man atrodo, čia tas yra nu, tas pasitikėjimas ir tikėjimas, tai yra didžiulis užtaisas, kuris duos tikrai didelę energiją ateitį. Ir kai dabar vat, vėlgi Europos komisijos eilinė apklausa buvo, kai Vilniečiai yra kaip tarp nu, čempionai su Talinu kartu, vat, pirmoje vietoje apie tai, kad labiausiai mato teigiamus pokyčius, dar kažką, nu, būkim realistai, prieš kokį 10-15 metų tai atrodytų kaip kosmosas tokie dalykai, kad čia Vilnius pirmoji ar ten priziniai vietoj pagal tai, kaip čia miestiečiai vertina. Nu, kaip visokie Šanhajaus rajonai, dar kai klestėdavo su... O jo, Šanhajaus, kita vertus, irgi, man atrodo, dabar mažiau skundimų susilaukiu, nes... Matosi, kad keičiasi, matosi labai gera dinamika ir tas Šanhajus irgi įsigyveno kaip su Giedraičių gatvė puikiai atrodo. Tai dabar, kuris padarė tą gatvę, tie link savivaldybės. Jo, Giedraičių. Ai, čia Giedraičių. Prie Europos. Pratesimas, ne? Tai viską pakeitė rajoną, realiai. Realiai ten dar man medžių labai trūksta, nes ten neįsiteko ir dar šiekėsim, žiūrėsim, kaip ten papildyti, bet šiaip, aišku, visiškai rajonas pasikeitęs yra ir jis dar labiau pasikeis, nes labai toks nu, perspektyvus. Ir gal nežinau, bent iš mano pusės čia kaip nebenorim laikyti, dar norėjom apie vieną temą, tai čia už jūsų yra hashtagas, jūsų jo. Tas legendinis hashtag dar švieslinti, kur yra hashtag šimašiau. Tai čia vienu metu, nežinau, kiek čia porą metų atgal ir prieš kitus dar rinkimus buvo, kad pusiau ironiškai, bet ne visai kai kurie ironiškai, kad visur tagino, kad ten bėga, šiukšlę pamato, šimašiau. Ir buvo, kad ir aš sakau, kai kur tikrai žinau žmonių, kurie iš tikro tagindavo, kad va, ten čia sienai skilė, šimašiau daryk kažką. Jo, iš tikrųjų, tai šitą versiją, šitą užrašymą, tai mano bičiulis Šarūnas skyrius sugalvojo. ačiū Šarūnai. Bet tas šimašiau jisai, aišku, būdavo visokių žmonių. Ir, aišku, dalis žmonių gal tikisi, kad Facebook'e parašysi, tai išsispręs. Tas, aišku, yra netiesa, nes nuo to nei geriau, nei blogiau nebūna. Bet aš tai savo asmeniškai kaip komunikacinė klaida irgi prisiskiriu, kad kartais mėgdavo su žmonėm irgi pabendrauti, sureaguoti ir kasdien va, taip padalyvauti. Ir tas yra labai akivaizdu ir reikalinga suprasti dalykus. Bet kita vertus labai svarbu neįsivelti iš tos reikalus. Tai galima taginti, viskas tvarkoja, bet nei padeda, nei trukdo iš tikrųjų šitie dalykai. Tai... Nes man atrodo, kad kartais patogali žmonės kaip čia jokauti, bet tai gali... Truputį ir neigiamą padaryti įtaką kaip politiko įvaizdžių, kaip... Jo, bet kita vertus, irgi yra tas dalykas, čia, kur nors pristatoma, štai, džiugu pasveikinti miesto šeimininkas, miesto meras ramyžių, nu tai jeigu šeimininkas, tai šeimininkas, dėl visko aš maždaug yra ir ten taginam ar dar ką, tai čia jau mano filosofija yra iš to paties, kad nesikartuoju atsakomybės ir iš tikrųjų taip jau yra, kad kiekviena tenai kokia ten dobelė ar nudužusi šaka prisijimu tą, klausimas tik tai, man asmeniškai kaip žmogui labai aktualu ir kaip vadovui, tai užtikrinti, kad nebūtų pagal ten tvarkau Vilnių arba pagal tagus Facebook ar dar ką ten lakstymas ir bandymas taisyti, nes tada gaunasi, kaip toks būdavo sovietmečio elektroninių žaidimų, kas vienas pirmųjų, kaip tenai toksai, kas ten, zuikis ar kas ten, kiaušinius. Ai, kiaušinius. Ranką krentančius, va taip ir lakstysi taip, tada, taip. Neturėdamas kada galvos pakelti. Labai svarbu, kad sistema iš tikrųjų būtų pastatyta ant kojų ir veiktų normaliai. Ir kai tai pavyksta, o pavyksta visai neretai, nu, tada tai tas tikras džiaugsmas, kada būtų galima švęsti pergalę, bet kartais užmirštų targi. Ir vienas įdomus dalykas, kai pergalę pavyko švęsti į Berlyną, vat, nuvažiavus, įlipa man traukiniai kontrolieriai, ir aš sakau, žiūriu, kur man matytas tas vaizdas, nes jie tokie apsmukę su kažkokiais nutrenktais porbačiais, kažkokiu laminuotu nuplyšusiu ten to pažymėjimu savo, nu, tokie nu, gezai čia kaip visą. Ir sakau, opa, čia pas mus jau pasikeitė viskas. Sakau, grįžęs pastaravo, sakau, o mes kai įvedėm tas kameras čia, kad atsirastų. Taip. Ir kai visos apmokymus ir kai komandą suformavom taip, kad bent vienas būtų ir angliškai kalbantis, ir rusiškai, ir lenkiškai, ir ne, nes turim šitą dalyką. Kaip nusiskundimų pasikeitė skaičius, nes jaučiu, kad sumažėjo. Jo, pasirodo, padarius to žingsnius, per metus su trupučiu 10 kartų sumažėjo nusiskundimų dėl eismo kontrolierių dalykų. Nu va, čia, sisteminis dalykas. Tu gali po vieną gaudyti, o gali padaryti bam. Nes jeigu, kaip sakėt, jeigu ten bėgiuosi po elitagus, tai gausias, kad tada gyventojai valdo mero, o ne kaip, nu, tose, kur jie tiesiog... Jo, ir gyventojai turi valdyti miestą, tik tai turi valdyti sistemiškai.
kad ne, nebūtų taip, kad o, tas bėgiojimas. Na čia, man atrodo, visiems žinoma yra suvokiama, kai užsikasi daryti beleką vienu metu, mm-hmm. dingsta sistemiškumas, planingumas ir tada rezultatai. Realiai nieko nebėra, jokio rezultatų. Ir galbūt tada, kokie buvo, galbūt, absurdiškiausi, keiščiausi, kad ir su šito tagu kažkokie tais nusiskundimai jūsų, jūsų pusė, savivaldybės jūsų, ką man čia gal. Tiesą sakant, dabar net neatsimenu, ar čia buvo kokių. Kažkaip net nedrįžtų kabinti to, to tikėčiau. Galvojau šiaip paklausyti istoriją absurdiškiausią, tai galiu papasakyti. Ja, čia buvo labai, labai įdomi, bet kažkada ir Facebook'e pasidalinęs buvo apibendrinant metus. Ir, tai buvo tokia situacija, kai mūsų saugaus eismo kontrolierius oro uoste tenai tikrinant to dušmanus, kur irgi beveik susitvarkė, nusikundimą nebesigirdėjo ir prieš pandemiją didelių. Nu, taip atsitiko, kad kažkas nusprendė ten pažaisti Hollywoodą ir pradėjo važiuoti. O mūsų tas kontrolierius irgi nusprendė pažaisti Hollywoodą ir atsidūrė ant kapoto, laikydamasis žvalytuvų. Ir nuo oro uosto nuvažiavo iki Ikėjos ten tokiu būdu. Ir sugebėjo dar per raciją išsikviesti pagalbą, tą, važiuodamas ant kapoto. Nežinau, koks ten šokas buvo tam vairuotojui, kodėl taip atsitiko. Nu, bet aš natūraliai pasikviečiau tą žmogų, nu vis tiek stresas ir visą kitą ten išeiginę darbą, dar ką nu padėkoti, ten kažkokią dovanėlį ir dar kažką, pasisėdam prie stalo ir žiūriu gėlė padėta ir aš tą gėlę įteikiau ir žiūriu paskui, ko taip raitosi mano padėjėja ten iš juoko ir prunkščia, o pasirodo, tai gėlė šiaip ten buvo padėta. Kas tas turės stacionariai, aš tiesiog vazonės ant čia gėlę. Dekoracija. Įdavėjau žmogui įsinešti, bet tai viskas labai gerai, man atrodo, jam patiko, tai jis žino apie tą komiškumą istorijas, bet nu, tokia tai, komiška istorija. Tai tada visai dar tada ta paskutinė tema, nes apie tą visus tos dužmanus, tai čia buvo pasipriešinimas tik iš jų pusės, ar jie turėdavo kažkokį užtarimą kažkur galbūt, kodėl taip ilgai buvo... Nu čia viena iš tų temų yra, kur truputėlį ir reguliavimas jiems padėjo ten klestėti, nes ten tarp konkurencijos tarybos ir susisiekimo ministerijos ir oro uosto ten buvo tokia, kad ten reikia įvažiuoti, kontroliuoti, kad nebet kas leisti ir taip toliau, tam vat per tai. Ir iš tikrųjų labiausiai kas padėjo, kai įtikinom oro uostą, kad reikia kur vidury ten ta aikštelė tokia yra, kad leisti ne vieną kartą per dieną nemokamai, o kartą per valandą, atrodo, ar dvi valandas ten padaryti, kad tu galėtum normaliai civilizuotai išsikviesti. Kad nu, atvažiuotų. Ir kai tu gali normaliai išsikviesti, tai natūralu tada tie, kur nuolat ten stovi, jie irgi pajaučia spaudimą ir visai kitaip. Ir tokios softinės irgi priemonės irgi labiausiai be nepadėjo. Aišku, kontrolė irgi buvo labai svarbi ir irgi tai padėjo. Aš kaip mačiau ant statybinės tvaros užrašytą važiuojant Dariaus ir Girėno gatvėje, kad nebeliko ten tų dušmanų. Liaudės išmintis pasakė, nu tai supratau, kad iš tikrųjų pasisprendė neblogai reikalai. Yra dar ten likučių, kaip matėt, nu, važiavo kažkas ant kapoto, bet šiaip normaliai jau. Gerai, aš čia kaip ir viskas. Nenoriu dar trukdyti. Jo, yra apie ką pašnekėti, labai smagu su jumis. Šiaip mums labai smagu, jog atvykot. Jo, labai ačiū ir dar tikėkime, kad bus progų pasikviesti šiandien ir visiems miestam linkim turėti merą, kaip Vilnius, kad turi. Ačiū labai. Tai, ačiū. Geros dienos visiems. Kiemirgi. Nu ką. Fainiai.